Bet lažybos, lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai. Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas rytas visiems. Pirmadienis, ne antradienis. Turėjom startuoti 9.30, dabar yra 10.17, jeigu teisingai rodo mūsų studijos laikrodis, o jis rodo teisingai. Tai mes šiek tiek užsivėlavę, nes užklupo gyvenimas, ar ne, Aurimai? Taip, Rūta Meilutytė ryte nelabai išsibudinusi, neįplaukė į pusfinalį. Šiaip labai netikėtas rezultatas, nors pati Rūta savo, kad ir nustebo, ir nenustebo, ir gyvenimą iki pat vaikystės reikėtų atsukti, ir panevežėtiškai prakalbo pabaigoje, šiaip linksmai nusiteikusi, per daug neišgyveno dėl šito rezultato, aišku, ten titulai tokie ir pasiekimai, kad gali kartais ir netakoja lipti baseiną, bet šiaip tiesiog nu, keista, žinant, Rūtos galimybės tokį laiką pamatyti, bet nu, tas rytas turbūt savo padarė ir tas čempionatas toksai, jisai olimpiniais metais, vasario mėnesį, to pasiruošimo nėra, čia aišku, mes visas temas komentuojam, tai galime ir plaukimą pakomentuoti, bet tai jeigu jau paklausiai, tai vat. Jo. Ką tu, Karoli, kas geresnio? Ai, nieko, Druskininkuose buvo savaitėlį. Prašau. Gerai pulsėjau. Lemba tu. Jam tikrai tas titulas atnešė finansinę šlovę kažkokią. O tai jau su naujo automobiliu? Ne, dar žinok, dar salone, bet tikiuosi šią savaitę jau bus oficialiai sutvarkyti dokumentai. Įteikti rakteliai. Kasvinas kerpamas bus. Taip, ir bus galima jau lakstyti su naujo auto. Bet gerai šiaip Druskininkas, ką ir masažai, spa viskas. Nice. Bet ir fulio to pačiu spėjau pažiūrėti, kažkaip jaučiau, kad toks savaitgalis svarbus, tai reikia įsimečiau kompiuterį, tai po to įrašus ramiai vakare pažiūrėjau, toks palisėjęs, tai labai gerai. Tai va, kodėl tavo balsą tik vakar vakare išgirdom? Taip. Netnešė jis trijų taškų dėja, bet matracų komandai, bet... Atnešė labiau nesėkmę, nes ten nuo Memphio atšokinėjo kamuoliai visur, tik ne į vartus. Taip. Mariau, kągi tu nuveikiai? Aš šeštadienį dalyvavau protmūšyje. Pavyko jį laimėti, nes... Nes 11 nebuvo. Komandos nebuvo. Tai smagu. Vakar pažaidžiau futbolą pats. Na ir šiandien vat atėjau į podcast. Ką po protmūšio? Po protmūšio, nu, ką žinau, aptarimas buvo po protmūšio. Man teko girdėti ir šaltiniai sakė, kad ištikimi gerbėjai fotografavusi su Marium Bagdonu. Kasgi ten buvo? Nieko nebuvo, tiesiog su keletu žmonių persimetėm ir padiskutavom futbolo temomis ir viskas. O fotografavaisi? Fotografavausi, jo. Tai gal pasiaiškinsiu, kodėl, pavyzdžiui, tavęs šiaip neįmanoma į nuotrauką niekada prisikvies, bet vat random žmogus gali tą padaryti. Tai man, ne, kaip čia, nieko tokio, jeigu žmogus paprašo, tai man nesunku. O jeigu aš tavęs paprašysiu nusifotografuoti, mes galėsim nusifotografuoti? Tai tavo nuotraukos būna tokios provokacinės ir neaišku, kur panaudojamos po to. Tai tu labiau pasitiki tuo žmogum priejus negu manim. Taip. Ačiū, Mariu. Tu tikras šaunuolis. Kaip super dubuo? Įdomiausia, kad super dubens nepažiūrėjau šiandien. Oho, po. Kada, čia nežinau, jau turbūt per kokius 6, gal 70 metus pirmą kartą taip nutiko, bet tai buvau jau suplanavęs, nes galvoju, kadangi podcastas šiandien ryte, labai anksti. Dar praėjusią savaitę taip svaršiau, galvoju, gal į antradienį perkelt čia su jums pasitarus, kad galėčiau pažiūrėti, bet pažiūrėjau, kad dirbu ne vakare. Tai reiškia, ar taip anksti kelt reikės, šitas podcastas irgi anksti, tai nusprendžiau, kad gal geriau visgi išsimiegosiu šitam pasiruošiu, nes tokiu atveju, jeigu būčiau žiūrėjęs ir iš karto tada į podcastą, tai iš vis turbūt nebūčiau miegos. Tai dabar grįšiu vakare, pasižiūrėsiu įrašiuką, tvarkingai įvertinsiu dar kartą Mahomeso meistriškumą ir tai va, tiek. Ar esi didelis Taylor Swift gerbėjas? Ne, bet Mahomeso tai esu, nes patinka man talentingas vaikis. Tai va. Jūs irgi įtariu nežiūrėjot dubenų.
Jonas Valančiūnas, mačiau gerai šventėmis, jis turi savo antrininką, būtent Taylor vaikiną naujai. Bet šiaip neįtikėtinai panašus, ypatingai dabar, kai Jonas barzdų užsiauginės, tai nerealiai panašus tikrai. Jo, tas Kelsis, jisai dar kol nebuvo toks gal toks ryškus žaidėjas, jau prieš tai buvo tas lyginimas. Taip, taip, dar Jonas Raptoriuose žaidė. Taip, taip. Ok, Donatas Paulauskas turi klausimą, beje, prie Donato yra ištikimiausio gerbėjo ženkliukas Facebook'e, tai reikia tikrai atsakyti labai nuoširdžiai jo klausimus. Ar Marius visų sportų fanas džiugiai sutiko žinę, kad NHL'as išleis savo žaidėjus į 26 olimpinės? No. Džiugiai. Turbūt, kad reiktų sakyti džiugiai. Aš atsimenu 98 metų olimpinės žaidynės Nagane, kai irgi toks buvo turbūt pirmasis olimpinis turnyras, kur tos NHL žvaigždės visos suvažiavo, visos tos pagrindinės rinktinės turėjo beveik iš vien tik tai NHL ledo ritulininkų sudarytas komandas, tai tikrai toks buvo labai laukiamas man tas turnyras. Nu ir dabar, jeigu taip iš tikro nutiks, tai bus tikrai smagu pamatyti tokį labai aukšto lygio ledo ritulį. Aš dar vėlgi labai džiaugiuosi, kalbant apie ledo ritulį, kad ir lietuviškas komentavimas atsiranda NHL šiomis dienomis, kadangi perkelti visi sporto paketai į kitą platformą, tai Maksas Vojvodinas jau gali komentuoti ne Šveicarijos lygos rungtynės, o NHL lygos rungtynės, tai sakiau, kiek galėsiu, visada paklausysiu Makso, nes man atrodo, kad labai tiek geras komentatorius, tiek geras reginys, tai labai džiaugiuosi dėl to. Bet vakar jau Maksas, kiek suprantu, komentavo. Jo, vakar komentavo vakare. Vakar nepažiūrėjau, tai. Jo, šiaip apie tą ledo ritulį, tai jeigu nėra aukščiausio lygio ledo ritulio varžybų olimpinėse žaidynėse, tai pačių olimpinių žaidynių prestižas labai smunka, nes, nu, manau, ta viena iš kertinių sporto šakų yra. Aišku, visi tie naujieji slidininkai X Games, ten tie čempionai irgi dabar kuria gerą reginį, bet, nu, vis tiek ledo ritulis yra tas tradicinis sportas, žiemos sportas. Na, būna, kad jie susirenka į nors vieną čempionatą vis laiką su geriausiais žaidėjais, kad vyktų ne sezono metu, nes man čia toks, nežinau, atrodo, ištisai, kad ten vis kažko trūksta pas juos. Tai kokie pasaulio čempionatai būna ne sezono metu? Sezono metu irgi? Prasideda taip. Atkrintamosios, tai reiškia, kad tos... Nu, matai, vasarą nesurinksi. Na, ir matai, ledo ritulys tokia specifinė sporto šaka, kad pasaulio čempionatai vyksta kiekvienais metais. Jeigu jie būtų, pavyzdžiui, kas ketverius metus, tada vėl tu galėtum gal turbūt, na, kažkiek prioritizuotą tą pasaulio čempionatą ir taip toliau. Dabar jisai, kadangi vyksta kiekvienerius metus, tai tada gaunasi, kad, na, vyksta per atkrintamąsias prasidėjusią naičelui, tai reiškia, kad kai kurie žaidėjai vis dar tęsia kovą dėl Stanlio taurės ir būna taip, kad net beveik visos tos pagrindinės komandos pradeda čempionatą su viena sudėtim, na ir po to atkrintamosiuose, pavyzdžiui, iškritus kažkuriai komandai, atvažiuoja lyderiai ten, iškritus prisijungia, palieka rusterį tam, nu, vietas. Taip. Okay. Keičiančių ten labai. Nu, gal apie futbolą jo, kažką. Jo, liks apie futbolą, aš galvoju. Bandom. Tautų lygos burtai yra ištraukti ir lietuviai, aišku, turi dvi galimas grupes. Ir viskas priklausys nuo to, ar peržengsim Gibraltaro barjerą. Jeigu liksim C divizione, tai antroje grupėje susitiksime su Rumunija, Kosovu ir Kipru. Jeigu Gibraltaras vis dėl to pasirodys mums per pajėgus, tuomet D divizione, pirmoje grupėje lauks San Marinas ir Lichtensteinas. Tai aš tai pasakysiu, kad net jeigu ir liksim C divizione, kuo aš labai tikiu, grupė tokia neseksi, kad wow, Rumunai, Kosovas ir Kipras. Kiprą mes jau minkėm kažkiek draugiškose rungtynėse, o Kosovas su Rumunija, nu, su visa deramą pagarbą, jo, vėl kažkur ten tam krašte. Ir vėl buvo tas vaizdas bus stadionuose toks nykus. Ja. Tai va, tai nežinau, tokie burtai sakyčiau, kad aišku, iš kitos pusės gali žiūrėt, kad varžovai, su kuriais tu gali kovot. Ir
Man atrodo, kad tikrai galima tiek su Rumunais, tiek su Kosovo, su Kipru ypač. Nu, bet tarkim, o jeigu žiūrim, kur mes būsim favoritai, tai mačia namie su Kipru. Mes su Gibraltaru galim būti favoritai, man atrodo, bet su šitom visom komandom mes to ryškaus favoritų statuso nei namie, nei išvykoj, manau, neturėtume. Nu, namie su Kipru gal būsim. Na, bet tu prisimeni tas rungtynes Kipre, kur aišku, jos ten galėjo visai pasibaigt. Bet ar tu galėsi sakyti, va, Lietuvė jau čia privalo laimėti? Nu, gali laimėti, aš, bet tokio, žinai, sakau, ryškaus statuso aš nelipinčiau Lietuvė. Tai faktas, kad ryškaus tai ne, bent minimalaus, o čia, minimalus, tai, va, žinomie, žaisim su to pačiu Kosovu, Rumunija, manau, gal varžovai bus vis tiek laikomi faks, šiek tiek. Faks. Nu, tai Rumunai vėlgi, tai Europos čempionate dalyvausim tik komandai ir gerą atranką turėjo visai, daug taškų rinko. Ten ta nauja karta tų futbolininkų gal visai ir įdomiai užaugus yra, tai manau, kad sunkus bus oponentas. Pirmą vietą grupėje užėmė savo atrankos rumunai po ilgo laiko tarpo, tai labai stipri komanda, sakyčiau, Lietuvai, tai jokio čia... Nu, tai čia kaip, nežinau, čia kaip serbai, tie patys vengrai, turbūt aš stoju tokio kažkur kalibro komandą. Gal be šį žemės. Trupučiuką gal, bet vis tiek. Tu už vaizdžių tokių gal pačių ryškiausių. Matai, pastaraisiais metais tokie pabanguojanti, man atrodo, vengrai jau tokie jau turi savo žaidimą pagavę ir suradę, man atrodo. Aišku, bus, žinai, tie patys rumunai bus po Europos čempionato, tai bus su rudenį visos tos kovos. Gali būt, kad vėlgi, nežinau, kažkokie eksperimentai bus, gali būt, kad to fokuso tokio nebus didžiulio. Iš kitos pusės, man atrodo, rumunai šitą grupę aiškiai žvelgia taip, kad, na, tiesiog turi laimėti ją ir pakelti į aukštesnį divizioną. Tai jeigu tokį tikslą kels, talento ir kokybės, na, ta komanda tikrai turi žymiai daugiau už visas, sakyčiau, tris savo varžovės, kad ir kas jos bebūtų. O savas irgi įdomių futbolininkų turi, ten toks Vedadas Muričelošė priekyje už Maljorkos komandą įdomus polėjas, labai bus tikrai mūsų vidurio gynėjams daug dvikovų antramukštė su jo. Edona Žegrova, labai toks įdomus krašto polėjas, už Lilio komanda fantastišką sezoną žaidžia, tai irgi vienas iš tų futbolininkų, kuris gali keltis į aukštesnį divizioną, tai ten yra tos kokybės. Ir galim prisiminti, kad prieš keletą metų žaidė mūsų rinktinė su Kosovo ir viskas pasibaigė rezultatu 0-4, tai manau, kad irgi iškalbintas faktas nemažai parodintis. Tikrai nenuėjo atgal Kosovas nuo to laiko, manau, kaip tik dar tik stipresnių žaidėjų. Mes gal irgi šiek tiek pasistėmėm. Bet žodžiu, ir Amiras Ragmanį iš Napolį, man atrodo, irgi žaidžia už Kosovo nacionalinę rinktinę, tai irgi rimtas žaidėjas labai. Tai... Atrodo, Kosovas turėtų būti maža šalis su mažai žaidėjas, bet taip nėra. Ir pamatysim, aišku, dabar visų pirma, tai reikia Gibraltarą pasimt. Čia be jokių klausimų, nors, aišku, nereikia užsiliuliuot, kad Gibraltaras yra Gibraltaras. Bet nu, tokiose rungtynėse faktas, kad lietuviai turi įrodyti savo. Galbūt tas žaidimas pirmų numerio, sakyčiau, nebus įprastas ir naudingas, bet na, tokį varžovą reikia praeiti. Man tai įdomu, jeigu taip atsitiktų netikėtas pralaimėjimas prie Gibraltarą ir tada mes tame divizione su San Marinu ir Lichtensteinu, kiek žmonių ateitų Kaune į futbolą pasižiūrėti su tokiais varžovais? Blamba, ateitų gal mažiau negu C divizione, bet aš nemanau, kad tas skirtumas būtų toks didelis, nes tie vardai Rumunija, Kosovas, Kipras irgi netraukia, man atrodo, sirgalių, žinai, kur o, rumunai atvažiuoja, reikia eiti į stadioną, nu, o, atvažiuoja San Marinas, atbelisim, reikia nueiti pasižiūrėti gražių įvarčių, gal net labiau. Gal. Bet iš kitos pusės aš su šia tema jau diskutavau su ne vienu žmogum per šias dienas. Ir visi sako, va, nesieksi čia varžovą ir taip toliau, bet iš to, ką mes galėjom gaut, na tai koks, tai vienintelis švedai yra seksi varžovas ir visi norėtų, ne, varžovą daugiau, tai ten, nu, ta prasme, tai yra C divizionas ir tu supranti, kad tos komandos ten, nu, daug tų balkaniškų komandų, to regiono komandų, taip jos nėra kažkaip labai patrauklios ir ten pritraukiančios minės į stadionus, bet, na, tie varžovai tokie jau, nu, tokie tenai yra, tai ten švedus gali gauti tik tai, nežinau, nu, viena komanda, tai nu, švedų mes šį kartą negavom, tai aš... Geriau kažkaip... negu ta grupė, aišku, kur buvo Albanija, Kazakstanas ir Baltarusija. Domesnė, jo, bet gerai, kad mes Baltarusių negalėjom gauti, iš to pačio krepšio buvom traukiami.
Jo, tai kas, Azerbaidžianas, Slovakai galėjo būti, tada galėjo būti Bulgarai, tie patys jau, kuriuos čia mes skriaudėm, Šiaurės Airiai. Nu, Šiaurės Airiai būtų įdomiau, atvažiuotų iš Belfasto. Bet tas futbolas jų labai neįdomus. Nu, bet kalbant apie vardus, Farerų salos, vis tiek reikėtų kažkaip revanšuotis tiem salos gyventojams Šiaurės Makedonija. Tai Baltijos tauriai dabar. Jums tai dar. Jo, tai čia vat kitas, prie ko norėjau prieiti, Baltijos taurės irgi burtai ištraukti. Birželio mėnesį jį vyks ir pusfinalyje Lietuva-Latvija ir rungtynės vyks Rygoje. O kitame pusfinalyje Baltijos taurėje žais Estija ir Farerų salos. Tai, na, tokį Pauliaus Jekelio mūšį mes čia gavom. Pati norėjau, kad nervį būčiau žodį palvotas. Vieną kėlinį komentuos lietuviškai, kitą latviškai. Jo, tai va, tai irgi čia kažką per daug nepriprognozuosim, bet smagu būtų tuos latvius. Aš tai kažkodėl labai noriu laimėti šitą Baltijos taurę. Man nuoširdžiai kažkodėl atrodo labai svarbu ją galų galiai iškovoti, nes jau mes senai jos nesam laimėję. Nuo 20-tų. Pastoji ten, pralaimim ten Estam Latvijom, nors tikrai negali sakyti, kad ten mes kažkokie prastesnė esam už juos, bet niekad nepasirodom garbingai tuose turnyruose. Tai dabar pusnalis su Latvijas čia yra labai didelės svarbos mačas, bent jau man asmeniškai, ir būtina juos įveikti ir laimėti prie savus ir gali gal po to ir tą patį finalą. Žvelgiant į šiuos metus, tai pagal svarbą galim dėlioti Gibraltaras, nes reikia išlikti C divizione, tada pusfinalis su Latvijas, o tada tautų lygos visos rungtynės jau eina po šitų, ar ne? Taip, Karolį, dėliojame. Man, žinok, gal net Latvijos svarbiau veikti negu patį Gibraltarą. Nu, man asmeniškai, man čia principo reikalas. Ne. Gibraltaras čia, ta prasme, nu, negalima pralaimėti. Žiūrėk, pralaimėsi Latviam ir pralaimėsi Gibraltarui. Gal aš tiesiog tai nelabai tikiu, kad mes pralaimėsim Gibraltarui. Gal dėl to man tokio akcento nelabai užsideda. Aš kažkaip, nu, galvoju, kad susitenimu padarysim savo darbą. Vat su Latvijais, tokias rungtynės vis tiek bet šleidesnės. Pas Latvijus jų namų ištelėje naujas treneris. Treneris uždirbs daugiau negu mūsų treneris. Tai visos kortos Latvių pusėje. Tai beje, šiaip įdomus specialistas, jisai daug metų dirbo su italų jaunimu ir nu, ne kiekvienas ten gauna italų jaunimą patreniruoti ir pasiekimai neblogi. Šiaip nu, įdomu kaip tiem Latvijams seksis, nes ir akcentavo, kad tas pats specialistas gyventų Latvijoje, ne šiaip, kad ne kaip Klinsmanas. Jo, kad ne per Zoom'ą treniruotų ar Teams'us, bet šiaip, man atrodo, įdomus toks vat, pasirinkimas sumokėti daugiau specialistui. Kuris angliškai nežinia. Nu, tarkim jo, bet jisai turės savo žinai, ten tų vertėjų ar dar kažko, žinai. Vilniaus Žalgiris rodinė, ne, kad ne problema yra, kad nemoka angliškai, bet treniruotų. Man atrodo, šiuo metu matom, kad problema. Vieną sezoną rodė, kad ne problema, kita, kad problema. Jo. Nežinau, man tai įdomus pasirodė specialistas, tai matysim, kaip tiem Latvijams seksis, ar kažkur kitaip, ar pamatysim kitokį kažkokį tą futbolą, aišku, sunku ten kažko prikurt, bet Latvijai turi ir įdomių žaidėjų. Ten ne vienas pastaraisiais metais buvo išvažiavęs ir tą patį Italijos futbolą. Bet tai ten Raimos krolis, bet kad jis nepalašė. Nu tai, žinai, tai ten nepalašė, bet tai Edgaras Dubickas geriau atrodo Raimodo krolį B serija B. Tai, bet tai kažkada, žinai, tas futbolas toks įdomus dalykas. Vienas žaidėjas vienai komandai gali atrodyti nulis, o kitoj čia. Ne, bet yra aišku, sutinku, kad tu Latvijai vienas kitas. Manau, bus favoritai Latvijai to pusfinalio, ne mes. Aš tai taip nemanau. Aš tai irgi nemanau. Manot, kad mes nuvažiuosim į Rygą ir mes busim favoritai to pusfinale? Nu, manau, kad komandos yra pakankamai panašaus. Taip, bet tai Latvija namie žaidžia su savo sirgaliais. Bet tu nepamirš, kad Ryga yra labai netoli. Birželio 8 yra puikus metas ir aš manau, kad vien žiniasklaidos atstovų dėmesys ir gausa tose rungtynėse lietuviškosios lenks Latvijų žiniasklaidos dėmesį. Tai mes praktiškai namie būsim, žinau. Nes aš nebejoju, kad tuo autobusiuku, kaip kažkada į Taliną dardėjom, tai dardėsim dabar į Rygą labai sėkmingai ir bus visokių edukacinių programų. Europos čempionato atidarymas ir repeticija tokia, ar ne? Man jau teko girdėti, kad organizuojamas. Nu tai aš man dar neteko girdėti, bet čia jau buvo žvaigždėse užrašyta, man atrodo. Tai va. Tai važiuosiu, Mariau, į Latviją.
Nežinau, jeigu bus organizuojamas transportas, tai gal reiktų pasinaudoti. Bet šiaip tai dabar traukinys yra Vilnius Ryga, tai čia... Čia 21 amžiaus stebuklas. Ne, nu bus matyti, bet man atrodo, kad abi dvi komandos yra labai panašaus pajėgumo. Aš per tuos 10-13 čia metų, kai mes nelaimim tos Baltijos taurės, vis matydavau, kad Lietuva gal ir neiškovojo tos taurės, bet tikrai nežaidžia prasčiau, na, būdavo ten pavienių mačų, kur, pavyzdžiui, ten nusileidžia. Netgi prie to paties Edgaro Jankausko, kai jisai stojo prie komandos vairo, kai iš karto buvo nugalėti pirmajame mače Klaipėdoje, atsimenu, žaidė Lietuvos rinktinė 2-0 estus, nugalėjom ir visiškai pelnytai nugalėjom ir tikrai žaidėm geriau ten ir Fedoras Černikas įmušė tos įvarčius. Tada po kelių dienų nuvažiavom į Latviją ir pralaimėjom Latviam. Neatsimenu kokiu rezultatu, bet tenai vėlgi turėjom ir progų, žaidėm žymiai geriau. Tai jeigu taip, nu, paėmė ir tada galiausiai gavosi taip, kad Latvijai ten sėkmingai sužaidė su Estais ar Estai ten, aš tiksliai dabar neatsimenu, Latvijai turbūt jo. Ir jie iškovo tą taurę, nors tikrai, na, man atrodo, kad per tas dvejas rungtynes su Latvijais ir Estais abudu kartus buvo Lietuviai geresnė komanda, tada, kai Edgaras Jankauskas pirmą kartą perėmė komandos vairą. Tai va tiek, mane labai manęs įtikindavo kitos Baltijos komandos, Baltijos šalių komandos rungtyniaudamos prieš Lietuvą šitam turnyre, bet taip jau susiklostydavo, kad na, mes vis neiškovojom to trofėjaus nuo 10 metų, tai bus matyti. Ja. Ir farerai bus toks džokeris, nes nu, jie šiaip nebėra tie farerai, iš kurių ten, na, tai mes jau esam visi patyrę. Ja. Tai, bet vėl matai, dar neaišku, kai farerai pažiūrės į šitą turnyrą. Mes galim prisiminti, kad praėjusiam, pavyzdžiui, turnyre buvo Islandijos komanda, kuri taip, na, tokia eksperimentinė čia atvažiavo į Lietuvą. Vėlgi, tai va, jeigu taip sudėliosi, tai neaišku, koks požiūris bus, bet aš beveik garantuoju, kad lietuvių požiūris į šitą mačą tikrai nebus atmestinis, jeigu ten, na gerai, mes ten 10 paskutinį kartą laimėjom, po to buvo keli turbūt turnyrai, kur mes gal taip pro pirštus pažiūrėdavom į šitus Baltijos taurės turnyrus, po to jau, kai viskas gavosi taip, kad jau mes ilgai nelaimim, tai jau tada pradėjom rimčiau žiūrėti, bet vis tiek nelaimim. Tai šį kartą, man atrodo, kad prioritetas bus didelis ir netgi Edgaras Stankevičius ne kartą ten interviu sakė, kad čia šiais metais tai yra vienas prioritetų, kad mes turime tą trofėjų susigražinti. Na, tai bus matyti, kaip čia bus. Jo, ir galim pažiūrėti dabar mūsų Lietuvos rinktinės sudėtį. Vartininkas arba iš Izraelio, arba iš Vilniaus Žalgirio, kurio neišleido į Daniją arba Izraelį tą patį šią žiemą vilniečiai. Gynybos linija, Belgijos aukščiausia lyga, Kazachstanas, Vokietijoje rungtyniaujantis taip pat vidurio gynėjas. Krašto gynėjai. Trečioje lygoje. Krašto gynėjai Mariboras su Liubliana, atrama Turkijos aukščiausia lyga ir Serija A. Tada kairiam krašte Indija. Dešniam, kas dešniam? Tai Slivka gal? Turkija. Nu va, Slivka turim iš Graikijos, kas Turkija? Novikovas. Ai, nu, Novikovas arba Elyga, beveik Turkija. Ir prieki Ukrainos aukščiausias divizionas, nu tai vyrai. Apie ką mes kalbam? Jo, ja, pagal pavardės turbūt, nu, aš Latvijos kažkada, kai žiūrėjau, tai pas jos turbūt, nu tai va, Serija B. Tada yra neblogai vienas polėjas juda antram divizionė Olandų ir keletas ekstraklasų futbolininkų yra visai žaidžiančių. Nu ir aišku, va, ten, o bet pas jos, pavyzdžiui, gynyba iš esmės, daugiau mažiau visi žaidžia Rygoje arba RFS'e. Kasparas arba Dubra. Tas pats Kasparas Dubra, bet jį jo kurį laiką nekvietė, dabar tik jis pradėjo viržinėtai. Nes jis nežaidė prieš tai tiesiog. Tai realiai ant popieriaus, tai nu, tikrai nieko nenusileidžiam. Baroką Leketą pamiršau, kuris beje debiutavo ir starto sudėtyje. Bet ne, čia, iš kitos pusės aš galvoju, kad čia yra su vatu pavardinitus futbolininkus, čia ir tam tikra rizika yra, ne? Nes jie kaip na, ir visi žaidė A-lygoj galbūt, bet žaidė ir žaidė daug ir buvo geros formos. Dabar pas visus karjeroj įvyko gana nemažas pokytis, daug kas išvažiavo į užsienį, naujos komandos ir reikės laiko ir ten įsivažiuoti ir nežinau, kiek Girdvainis, tai man atrodo, gal net ir nėra debutavęs. Dar ne. Tai irgi svarbus žaidėjas mūsų gynybos linijoje, kol kas nežaidžia, tai
Čia toks ir pliusas, ir to pačiu gali būti minusas mums, kad vėl mes turėsime situaciją, kai mūsų žaidėjai ten nežaidžia arba žaidžia mažai ir neįsilėja, ir tai vėlgi kenkia tam visam rinktinės žaidimui. Pijus Širvys beje debiutavo vakar Maribore, startų sudėti 90 minučių, komanda laimėjo 7-0, tai solidu. Sakykime, tai Justas Lasickas beje po keitimo. Nereiktų irgi turbūt pervertinti, aš galvoju, kartais tos Slovėnijos lygos, ne, nes nu, kaip pasižiūrim. Nu, tai tos, manau, stipriosios komandos jos yra stiprios ganėtinai. Jo, bet turbūt tas pats čempionatas, aš taip įsivaizduoju, nu, jeigu ten atvyksta į tą patį Kauno Žalgirį žaidėjai iš tos pačios Slovėnijos, ar ten koks, nežinau, Domantas Šimkusgi žaidė ir žaidė vienu metu visai nemažai Mūroj, kuri ten, nu, prie geresnių vis tiek komandų skaitosi, tai irgi turbūt, nu, kažkiek tas lygis geresnis, bet sudėvinti irgi turbūt nereikia. Ką, tai turim dar draugiškas tokias įdomias rungtynes, kuriuose Vilniaus Žalgiris žaidė su Transinvestu, pralaimėjo 0-2 ir atsarginių turėjo lygiai tiek pat, kiek mes šitoj laidoj žmonių. Vladimiras Šeburinas. Pasikvietė du serbus, Nikola Petkovičių ir Nemanija Mihailovičių. Išvažiavo Arvydas Novikovas. Nu, blembo, kažkaip labai liūdnai man Žalgiris atrodo, aš nežinau. Stankum. Tai jau gal bus koks šeštas podcast, nu, podas mūsų iš eilės, kur mes sakysim, kad Žalgiriui, nu, blogai, kažką reikia daryti. Nu, tai tikriausiai. Nu, tai va. Ja. Dabar dar du serbai, ne Europos Sąjungos vis dėlto žaidėjai, yra ten tos ir kvotos ir viskas, nu. Nu, labai, iš tiesų, pasižiūriu tos žaidėjus, tu matai, kad jie ten jau tas, pavyzdžiui, pagrindinis polėjas ten, kuris atvyko, nežinau, kokia jam ten numatoma rolė, bet įvarčių nemuša jau ten gerus kelis metus ir patyręs tikrai sunkių traumų, kelio raištis, tada vėliau praeitais metais meniskas, atvažiuoja komanda, kurioje nėra fizinio rengimo trenerio, tai, nu, kaip jau irgi klaustukas kyla, tai jeigu mes čia gaivinsim žaidėją, bet neturim, nu, realiai net įrankių tam, ne? Tai nežinau, man kažkaip čia atrodo labai pavojinga situacija, nežinau, kiek čia jam kokia jam rolė numatoma, kokios čia svarbos tas futbolininkas jisai bus, ar čia startą plan projektuojamas, ar čia daugiau gal nusuola kilsas žaidėjas, bet tas kitas vingeris irgi ten tu pasižiūri jo, ten senokai jau gerų sezonų neturėjęs, kažkada gal ir žaidė neblogose komandose buvo, bet jau tas senokai buvo, tai nežinau, nu, tokie futbolininkai manęs labai neįkvėpė. Mm. Ir Droš dar tą žaidėją ant dirbtinės dangos, visos treniruotės, bent pusė rungtynių, jeigu ne, nu, daugiau, netgi daugiau negu pusė Lietuvoje ant dirbtinės dangos, tai irgi traumingumas kyla, tai... Ir vienas naujokas jau paliko aikštę dėl traumos, tas Bukusų gynėjas jau sustraumavo, tai O šiaip kiek teko girdėti, visai neblogai atrodys. Aikštai. Mm. Tas ukrainietis, kiek žmonės kalba, tai nelabai įtikinantis kol kas. Nu, žodžiu, bet dar aišku, čia labai anksti kalbėti per pasiruošimo metu. Bet jo, situacija Žalgiriuko sudėtinga. Bet dar iki sezono pradžios yra. Bet blembo, mėnesis. Kovo pirmą realiai, ne, startuojo. Nu jo, 25 supertaurė. Kiekviena savaitė, žinai, Vilniuje reiškia, kad jam reikia mokėti kažkokius pinigus žaidėjų. Tai žinant Vilmos šikštumą, aš manau, kad na, viskas yra apskaičiuota, galbūt yra tokių taikinių, kur nenorima dar šiuo metu galbūt įsigyti. Aš taip, na, bent jau prognozuočiau, nes jeigu taip nebus, tai tikrai sutinku su jumis, kad tas vaizdas ir tas Žalgirio paveikslas labai atrodo niūriai kol kas, bet sakau, man atrodo, kad žinant Vilmos tą tokį šikštumą, tai nenustepčiau, jeigu tiesiog taupimo sumetimais yra šiuo metu dar kažkokie nepasirašomi žaidėjai, nes na, tiesiog jam reikėtų mėnesio atlyginimą dar sumokėti, o jeigu su juo bus pasirašyta sutartis po to mėnesio, tai reiškia, kad tiesiog sutaupys. Vat, bet ar toks taupimas, žinai, neprives prie... Na. Tai čia, aišku, laikas parodys, bet didėja rizika, kad taip įvyks. Man atrodo, turėjo pasimokyti praeitais metais, ką reiškia lėtas sezono startas ir kaip po to sunku vytis yra ir nepavyt galų gale Panevėžio, tai čia... O beje, dar ką norėjau, kažką blembą norėjau sakyti, bet pamiršau. Neatsimenu, nieko. Realiai, kad svarbu. Vienintelis kol kas tikrai naujokas, Mutašy, kuris
va tu pasirašai ir galvoji, okei, nu va čia rimtą žaidėją pasirašė. Visi kiti tikrai tokio sentimento nekelia. Šiaip ir labai solidžiai atrodė, bent tuose kontroliniuose rungtynėse, nu tikrai išsiskiria naujokas. Nu bet ten ir matos, nes žmogus 3 metus iš eilės realiai daug žaidė, žaidė tikrai geram lygyje, nu tai atitinkamai va ir aikštė vaizdas matos. Ai, va, ką norėjau sakyti, kad Arvydą Novikovą paleido ir kiek žinau, tai paleido tiesiog be jokių išpirkų. Ir nu, nusimetė nemažą algą, nes vis tiek Arvydui tikrai ne 5 mokėjo Vilnius. Tai už realiai už tokią sumą gali paimti jau 2 tokius, nu, gerai, gal ne aukšto lygio, bet bent vidutinio lygio legionierius. Tai va paėmė. Tai va paėmė. O kam imti 2? Kam imti 2? Nes vieną. Daugiau nei vienas. Bet geriau vieną, kuris atrakins tavo ir tuos pačius tavo žaidėjus pavers geresniais. Nu, matom, kad vienas gali jau tuoj po su tokia traumų istorija tik rūbinės duris atrakinėti, man atrodo. Bet žinai, aš kartais galvoju, man atrodo, tas ta riba tarp 5 ir tarkim ten kokių 15 tūkstančių eurų žaidėjo kartais gali būti tiesiog jos nebūti iš esmės, ne? Nu, tarkim, tas pats Ojavus. Jisgi aš įsiduoju, kai jis atvyko, taigi jisai mes niekas apie nieko nežinojo, ne? Tai jisai ten už kelis tūkstančių žaidė. O realiai kas galų galiai įvyko, tai čia kaip tik aš galvoju, to reikia smart, žinai, nu, tad domėtis kažkokiam rinkom, na, kur yra tų talentų ir galbūt jaunų žaidėjų daugiau atsivežti. Rusijos pirma lyga. Tai ko nedaro Žalgiris dėja, bet... Jo, ir šiaip Matijas Asojavusi vis dar neatsidaręs, komandai neina, starto sudėti, nežaidžia. Toj trečią divizioną iškris su to Valencijanu. Tai... Ir tas yra, nu, okay, tai jo sutartį galite nusitraukti, jeigu komanda iškrenta žemyn, bet su tokiu pasirodymu toj antroji lygoj... Teks Žalgirį grįžt po to. Tai aš apie linko ir ėjau šiuo metu, kad ar nebus taip, kad vasarą welcome back Matijas. Nu jo, tai spadingas. Aišku, Matijas savo kartelę užkėlęs ir jau nudegęs kartą su tuo neišleidimu. Tai, kažin, ar į tą pačią upę bristų, bet visko būna sporte. Ai, nebiš tada, ne? ne, pagal, čia pagal, būtų, pagal geriausias tendencijas, kodėlgi ne. Jo, tai futbolo mėgėjas dar turi klausimą, nejaugi Vilniaus Žalgiris turės bėdų su 3 lietuvių taisyklė, kai dar ir Novikovas išėjo, tai apie tai jau esam kalbėję ir nutarėm taip bendrai, kad gal ir nebus tos didelės problemos, bet kad nebus to ir kažkokio milžiniško pasirinkimo, tai irgi faktas. Nu, jie labai daug saugų turi lietuvių, tai aš galvoju, jiems šitą vietą kaip ir turbūt nebus problema, jeigu ten su Gertmanu kažkaip sustaikys ten ir seliks ten toliau žaisti. Tai liks, jau čia nėra ką. Tai čia viskas okei, okay, tai ir tada tu turi Golubicką, Verbicką, Matulevičių saugų linijoje ir galvoju, dar nieko daugiau nepamiršau. Nu, tai yra jau 3 žaidėjai ir dar bus Jansonas, tarkim, ne, tai aš galvoju, kad turėtų būti okei. Okay. Yeah. Tik sakau, jeigu Jansonas šitam sezone negaus atitinkamo normalaus minučių skaičiaus, tai man atrodo, kad čia yra baudžiamoji atsakomybė už tai. Ne, nu, A lygoje tai privalo, tai čia... Nu, tai... Nėra klausimų. Žinai, mum privalo. O. Ne, įrodinėgi vis tiek prieš lygos komandas draugiškose, kad gali tos įvarčius mušti, tai aš manau, kad... Ja. Danielius klausė, ar jūs įtikina Vilniaus Žalgirio transferai, nupirktas atakuojantis saugas Nemanja Mihailovičius, paskutinį kartą įvartį mušė beveik prieš 3 metus. Čia tikrai su tokiu žaidėju kažką nuveiks konferencijų lygos atrankoje, tai jau užsiminėm, kad tikriausiai jog nelabai ką nuveiks, nebent Mihailo, Nemanja, prisikels. Nu, bet žinai, tu pažiūrėjai to pačio Livio Antalio pasirašymas. Ne, pasilikimas. Nu, ir pasirašymas tada, ir pasilikimas, tai toks... Nu jo, Livio Antalis praėjusiam sezone atvykęs į Žalgirį buvo gerai, gal ne nulis, bet nelabai aukščiau to. Tai va, tai nežinai, ta prasme, nu, tu niekur nepakilsi su Antaliu. Plius dar dabar po traumos jisai, tai kol jisai pasveiks, kol jis atsigaus, kol jis įsivažiuos ir apskritai įsivažiuos, tai čia... Jo, pasiemi tokį Ojavusį, tą patį Fofaną ten, tai jie bent jau gali, žinai... Nu, Fofaną turi Žalgiris, tai jie gali iššauti, žinai. Ir dar yra tas Dumbija, kur prie tais metais atvyko į sezono pabaigą, traminis saugas, dabar mačiau gana daug žaidžia. Tai jie, jų lubos nėra aiškios, Antalio lubos jau yra aiškios ir nu, jau ten iš jo nebebus nieko. Tu džiaugsiasi, jeigu jis bus sveikas, žinai.
Ir pinigų galo nemažai turbūt. Tai viskas, kuo tu apsidžiaugsi. O čia apsidžiaugsi, jeigu įmuši įvartį ir nutrauksi 3 metų seriją, žinai. Tai, nu, bet aš tai nebūčiau toks pesimistas Antalio atveju. Man atrodo vis tiek žaidėjas yra puikiai pažįsta lygą. Jeigu reikia tokio žaidėjo, kuris, na, rotacijai, kuris pagilintų sudėti, tai jis pakankamai yra turbūt kokybiškas žaidėjas, ar ten po keitimo išėjai, tai aišku, amžius jau solidus, bet jis, na, jau yra žaidęs daug A lygoje, jis puikiai pažįsta ir iš Vilmos pozicijos žiūrint, man atrodo, na, tokį, jeigu žaidėją ten turi komandoj, kad jis ten sužaistų pusvalandį ar ten kėlinį, na, tai A lygos kontekste jisai yra geras, man atrodo, žaidėjas. Jau žymiai geriau tada už tą sumą pirkt, na, va, tokį Antalį, kuris ten praplėstų sudėti, nei ten kokius nors kiekvieną kartą vis bandyt, va, stipę vučiūrus, kur tu, žinai, ką te maišė perki, nu, gal paeis, gal ir nepaeis, bet man atrodo, kad viskas priklauso nuo kainos, jeigu ten ta kaina yra stipriai mažesnė, nei Antalis gaudavo ankstesniu savo periodu Žalgirėje, tai aš nematau problemos, kad jisai toj sudėti yra ir išplečia tą sąrašą. Bet aišku, jeigu projektuojama, kad Turmūnas dabar čia praėjusį sezoną jau taip atrodęs blankiai pabaigoje, dabar čia po traumos vėl ves komandą į priekį, tai tada, jeigu jam tie lyderio ten ant pečiai matuojami, tada jau negerai, bet jeigu dėl sudėties, tai man atrodo gylio, tai visai pakankamai kokybiškas žaidėjas ir tu bent jau, na, žinai, ką iš jo gausi gerai, ten negausi ferverkų, kurie būdavo ten prieš keletą metų, kai jis buvo ryškus komandos lyderis, bet tu, nu, gausi kažkokią kokybę, kuri galėtų užpildyti ten kažkokią vietą. Okay. Atimi visas mintas iš Antalio ir Jansono atiduoti. Nu, tai žinai, Jansonas irgi jaunas žaidėjas, tai kažkur, nežinau. Gali, tai ta prasme, su jaunu žaidėju tu dėksi, faktas dėksi, bet jis gali, ta prasme, užaugti per tuos metus. Nu, ir matom, kad iš tikrųjų, nu, tai kairė koja, tai iš vis smogumėlis. Jo, bet, nu, tai reikia vis tiek gerai, tai aš sutinku, kad galbūt ne, jeigu kažkuriam žaidėjui tu projektuoji vietą starto sudėti, tai galbūt tai nėra Antalis, aš sutinku, bet tam, kad pakeistų Jansoną, kai nevyksta rungtynės, kaip, nežinau, traumų atveju ir taip toliau, tai man atrodo, kad ta patirtis, kurią gali pasiūlyti Rumunas, nu, jinai yra, ką žinau, naudinga, man atrodo. Čia visų laikų rezultatyviausias Žalgirio futbolininkas, tai kaip pagalvoja Lyvio Antalis, ne? Neįtikėtina. Ir dar vienas dalykas, aš jau kurį podcastą vis pamirštu paminėti šitą mintį, kuri man į galvą atėjo dar pačioj pasiruošimo sezonui pradžioj, vėl eilinį kartą Lietuvos futbolo klubai, nu, blemba, nu, tu, kaip Marius mėgsta sakyti, nuokalnės mentalitetas, žaidėjas peržiūroje. Starto sudėtis išrikiuota, 10 futbolininkų turi vardus pavardės, vienas žmogus yra tiesiog va, kažkoks žaidėjas peržiūroje ir jeigu parašant sutarties suraito, tai tada jau įgauna ir vardą, ir pavardę, ir tampa žmogum pagaliau, nes prieš tai buvo tiesiog žaidėjas peržiūroje, tai man čia yra, nu, man yra nesuvokiama šitam mažam Lietuvos futbolo pasaulėlį dar žaisčia kažkokius dabar. Jeigu, tarkim, tu norėtum išsiaiškinti, kas yra tie žaidėjai peržiūroj, kiek tau užtruktų? 20 minučių. Tai jeigu dabar tu slepi tą žaidėją nuo savo konkurento, kuris gali jį persiviliot, persikviest, tai tam konkurentui užtruks net 20-15 minučių išsiaiškinti, kas tas žaidėjas peržiūroj, bet ne, tu vis tiek principingai kažką, nu... Kažkur mačiau socialiniai erdvėjai padarytus marškinėlius ir nugaros parašyta peržiūroje. Nu, kaip pavardė, tai jeigu ten, ką žinau, Afriko irgi yra valstybių, kur ten daug keitų, pavyzdžiui, daug fofana, tai kodėl pas mus negalėtų būti žaidėjai peržiūroje čia šiemet, va taip užderėjo žaidėjų peržiūroje. Man taip juokingai yra, man čia yra toks kaimas, kad wow. Bet žinok, ne vieni lietuviai taip daro. Tai to pačiu mačiau, MLS lygoje ruošėsi komandą, ten išleido pusę sudėties su trialist buvo, žinai, tai... Tai gal galim mes perspilti? Galim.
Ok, keliaujam toliau. Dinas sako, kaip Kataras du kart iš eilės laimė Azijos titulą, kai ten yra Japonija, Korėja, Australija ir Iranas. Tai čia gal mūsų tarptautinio futbolo specialistas Marius Bagdonas papasakos. Reikia pripažinti, kad Kataras šitą pasaulio čempionatą, šitą Azijos čempionatą vėlgi laimėjo pelnytai lygiai taip pat kaip 19 metais. Laimėjo pelnytai, kuris vyko Jungtiniuose Arabų Emiratuose. Tuo metu komanda Sančeso treniruojama labai demonstravo solidžią gynybą ir beveik prieš visus ten ypatingai atkrintamosios, jeigu gerai atsimenu, visus beveik varžovus nugalėdavo 1-0 ten. Tai šita komanda turi truputėlį daugiau ginklų, žaidė namuose, turi jau ir patirties pasaulio čempionate, kuri gal ir nebuvo tokia, kaip visas Kataras laukė, bet ta komanda pakankamai solidų futbolą demonstravo. Ir aš galvoju, kad jeigu finale vėlgi būtų ne Jordanija, o kuris nors vat, iš ten tų Korėjų, netgi Iranas nugalėtas pusfinalyje, ar tada vėlgi turbūt finalas, ta našta gali padaryti maškos paslaugą ir Kataras tikrai turbūt net nebūtų favoritas einant į aikštę prieš tą kažkurį flagmaną Azijos čempionato. Bet dabar labai viskas taip palankiai susiklostė, kad finale teko žaisti su Jordanija, iš vis pirmą kartą į pusfinalį sensacingai patekusią į komandą, galiausiai ir į finalą. Ir jie laimėjo pelnytai. Trys, aišku, gal taip pasižiūri į protokolą, trys tie FIFO 11 metrų baudiniai įmušti, jokingai gal atrodo, 3-1 rezultatas finale, bet šiaip tikrai komanda nuo Azijos kontekste drausminga, gerai treniruojama. Na, jie buvo verti laimėti šitą turnyrą, galiausiai žinant, su kokiomis problemomis susidūrė va tos didžiosios šalys. Vėlgi, man atrodo, Korėja turi tikrai labai daug talento Azijos kontekste žvelgiant, bet man atrodo, kad truputėlį silpnokai treniruojama komanda, reikia Klinsmaną taip pasakyti, kad na, tas treniravimas per Teamsus, kaip Karolis čia sakė, na, visgi tikrai nelabai pasiteisino, man atrodo, ir daug klaustukų dėl vokiečių ateities Korėjoje, nors jis pats čia teko skaityti, kad norėtų tęs darbus ir sako, aš turėjom gerą čempionatą, na pusfinalį jau ten ne pusfinalį, palauk. Pusfinalį, jo, sako, nu nepavyko, tai atsisėjo, kad viskas prieš Jordaniją. Prieš tai išlindęs du kartus ten visi duplingai. Jo, bet reikia pasakyti, kad per pridėtą laiką ten muždavo vis Korėja tų įvarčių šitam čempionate. Japonija vėlgi, man atrodo, irgi kažkaip... Irgi, aš sakyčiau, treniruotas silpnai. Bet labiausiai nuvylusi šalis šitam čempionate. Jo, Japonija, tu pasižiūri, kiek talento turi ir dabar ypatingai Europos klubuose žaidžiančio ir na, vėlgi prisimeni pasaulio čempionatą, kai Rama Japonai nu, solidų futbolą demonstravo žaisdami su tokiais milžinais, ispanais, vokiečiais. Vėlgi, tai na, bet dabar yra taip, kad VTM Azijos čempionate, iš viso, jeigu taip, nu, kalbant apie Pietų Korėją, tai jinai tik tai 64-ais, man atrodo. 60-ais, ne? Ir ten šis dar formatas, man atrodo, buvo kelias komandos. Ar kiek tai čia nu, sunkiai suvokiama, atrodo, kai tikrai yra jau 20 metų turbūt viena stipriausių komandų ir nuolat dalyvavo pasaulio čempionatuose patirties. Daug žaidėjai žaidžia Europos klubuose, bet visiškai sunkiai jiems ten tas Azijos čempionatas klostosi. Tai va, tai dėl Kataro aš sakau, mane Kataras nuvylė iš tikro pasaulio čempionate, aš kažkaip daug vilčių dėjau, ypatingai po to Azijos čempionato, po tos drausmės solidi komanda beveik nepraleidžia ir galvojau, kad namuose žaisdama, na, tikrai pasieks daugiau nei pasiekė, bet galiausiai tos ten ir pirmos rungtynės tokia visiška gykla buvo su Ekvadoru ir man atrodo tada jau šalmai užkrito ir Kataras labai silpnai sužaidė pasaulio čempionatą ir buvo visiškas nusivylimas pareikalavęs ir Sančeso galvos. Tai galvoju, kad turbūt irgi dar papildant, kad tiesiog labai didelis pranašumas yra, kad jie visi daugiau mažiau žaidžia turbūt kartu. Ir turi daug to susižaidimo, kas tokiuose čempionatuose, vat matom, net ir gal labiau lemia, negu kiek tų žvaigždžių turi ir kiek talentinga tavo komanda. Vis ten tarkim Japonai, tai jie va, kiekvienose rungtynėse vis leisdavo skirtingą sudėtį, atrodė labai nepasiruošę,
taktiškai prastai paruošti ir taip iki galo ir nesuprato, kaip jie norėtų žaisti tame čempionate. Ir vat Kataras, ar ten tas pas, nežinau, Iranas irgi visai gerai žaidė, vėliau pusfinalį susitiko. Jas man tokios atrodė tikrai gerai taktiškai paruoštos komandos ir žaidė tokį labai europietišką futbolą pagal mane. Ir tas, aš manau, kad lėmė, kad tikrai gana sėkmingai pasirodė. Tai ir kitas dalykas turbūt, nu, tas lygio skirtumas, nu, jau nėra jis toks didelis. Jeigu tu žiūrėt Katarą, ten, kuris labai kylanti yra, sakykim, futbolo valstybė, ar ten su kokia Pietų Korėja ir Japonija, nu, aš nematau ten tokio milžiniško skirtumo, kad ten koks Kataras negalėtų sužaidęs gero čempionato laimėti. Jie vis tiek prie favoritų yra priskiriami jau pastaruoju metu. Čia gal mes tik tai tokį turim įsivaizdavimą, kad, nu, čia Kataras, tai čia, žinai, nemoka futbolo žaisti. Bet pasikeitė ten situacija, manau, visai. Ir vėlgi, kai vyksta, pavyzdžiui, atrankos į pasaulio čempionatą varžybos, tai yra, na, ilga distancija. Tai reiškia, kad, na, tos didžiosios valstybės, jos vis tiek ten apgina tą savo pozicijas, jo. Vėlgi, va, to, kokia Saudo Arabija, pavyzdžiui, nu, irgi sudegė šitam čempionate, bet, na, ten yra kas, Saudo Arabija, Japonija, Korėja, Australija, kurios, na, tu gali iš karto dėt varnelę, žinot, kad, na, jie ten per tą ilgą atrankos ciklą vis tiek apginsta savo pozicijas, pateks į tą pasaulio čempionatą ir taip toliau. Tuo tarpu, kai vyksta toksai turnyras mėnesio trukmės, kur visko gali būti, tai matom, kad na, ir forma, ir tų žaidėjų atvykusių ten iš Europos, vėlgi jiem reikia priprasti. Jie žaidžia prieš komandas, kurios, na, ruošiasi, kurios vieni kitus žymiai geriau supranta, žino ir taip toliau. Ir man atrodo, kad kol vienos komandos ten tik tai adaptuojasi, kitos tiesiog jau savo rezultatus demonstruoja nuo pat čempionato pradžios. Tai ir čia, turi šansą. Dar kalbant apie Katarą, tai tas investavimas į futbolo akademijas irgi, nu, matom, kad atsiperka. Kataras nebuvo istoriškai futbolo šalis, bet išmoko ir išmokė žaisti futbolą, nes, pavyzdžiui, palyginus su Kinija, kuri ten prieš dešimtmetį irgi daug investavo į futbolą ir irgi stengiasi ten tas akademijas sukurti viskas, bet vis tiek, ta prasme, turi tiek gyventojų, nieko jie nesugeba. Ir ta pati Indija. Nu, bet Indija gal ne tiek metė, kaip, pavyzdžiui, Kinijoje ten planas buvo paruoštas ir žvaigždės supirktas ir po to perkami treneriai tas akademijas, bet ten niekas, o dabar ten tų pusę klubų bankrutavo, šiaip ten siaubingos sąlygos, matau, dabar pradeda vilioti žaidėjus, kurie turi kažkiek to kraujo kiniško ir taip būdu statyti Danielis savo rinktį. Danielis Romanovskis buvo irgi vienas iš tokių planų. Taip, jo, man dėl to buvo labai įdomu, į kurią lygą. Antrą. Nes į pirmą jau ten sunku prisikapstyti, nes ten yra ribojamas legionierių skaičius ir jau ten jau tik tais jau pačius geriausius susikviečia. Tas pats Rumunas Stančių, tas ten jau yra Oskaro lygiovas, ne žvaigždė. Bet Oskaras, pavyzdžiui, pažiūrėk, kiek ten 8 ir metų, ir kiek jis... Bet jis vienintelis, ta prasme, visi kiti ten... Jis sakė, ten labai gerai klimatizavosi, jam ten geras gyvenimo... Felainis dar, bet... Bet jis gera mieste gyvena, man atrodo, aš galvoju, su Šanchai. Šanchai, jo. Šanchai, nu, tai kaip ir toks jau... Ir šiek to europietiško turbūt yra visai akcento ten, ir to pačio braziliško turbūt, nu, tai... Jis taip patenkintas ten kažkaip. Teko skaityti nesnei apie jį straipsnį, va, kodėl jisai likęs yra tenai, tai yra esmė ta, kad jisai kaip pasirašė tą sutartį, jinai ten buvo milžiniško dydžio ir po kelių metų, kai susidūrė su finansinėm problemom, kai visos Evergrandės ten bankrutavo ir taip toliau, tai tiesiog perbraižė Kinai visą tą futbolo savo klubinio žemėlapį ir įtraukė sutartį kažkokias lubas kontrakto, kurio tu negali, na, tiem žaidėjam, net ir patiem brangiausiam mokėti daugiau pinigų nei. Ir tada ta Kinijos lyga su tom savo finansinėm problemom susidūrus, na, tiesiog mažiau patraukli jau tapo, jau kai va dabar Saudo Arabija visus surinkinėja futbolininkus, tai Kinija kažkada irgi rodė bent jau tokį norą tai daryti, bet po tos finansinės krizės, po visų tų COVID-ų ir taip toliau, jie įsivedė tokį apribojimą kontrakto. Tuo tarpu tiem žaidėjom, kurie iš anksto žaidė, jų tų lubų negalėjo perbraižyti tų kontraktų ir tada, kadangi ta sutartis jo yra didžiulė ir dabar ten, pavyzdžiui, tame klube jisai ten, ne, neatsimenu, bet gauna
tiek, kiek turbūt visas vienuoliktukas per mėnesį kartu sudėjus, žinai, nu, kartu su juo. Bet jis žaidžia gerai, esmė ta, pripratęs, vėlgi kilęs iš ten vargingos šeimos. Tai, na, tas gerbuvis yra labai svarbus, žinant Brazilą. Na, ir jis susitaikė, sako, viskas gerai, pinigai geri, pasirinkau tokį kelią, ne kitokį, vėlgi. Bet, yra čia vienas bet, kad nuo to laiko, kai jis išvyko į Kiniją, į Brazilijos rinktinę jis beveik... Man atrodo, gal nebuvo. Ar vienuose rungtynėse, ar ir per visą tą laiką įdomiausia tai, kad iš Brazilijos, iš Kinijos, buvo žaidėjų, kurie yra kviesti. Man atrodo, visai gal nebuvo Oskaras. Bet Oskaras, kaip išvyko, jis niekarto nebuvo. Haukas, kai žaidė, man atrodo, kvietė į... Lema, kažkas, aš jau neatsimenu tą straipsnį, bet ten buvo parašyta, kad tipo per tą laiką, nu įdomiausia sakau, kad per tą laiką, žinai, buvo žaidėjų, kurie iš tos pačios Kinijos būdavo pakviesti į Brazilijos rinktinę, tad ar Oskaras taip savo to kvietimo nesulaukdavo. Nu jo, dabar lyg ir baigsis kontraktas šiemet, ar kada kažkaip, man atrodo, jis ir... Jo, gali būti. Bet jam 33, tai turbūt, nu turbūt į Braziliją grįž, čia Europoje aš abijoju, ar kažkam įdomus gali būti. Richardas Brokas, tai ir Mantas Krasnickas taps GO3 sporto komentatoriumi. Tai jau šeštadienį buvo debiutas, oficialu. Tai va, esam su Karoliu dabar kolegos. Tik tai dar Karolis neapsilankė naujajame ofise. Futbolo mėgėjas, kaip vertinate GO3 sprendimą apmokestinti Premier lygos, Čempionų lygos formulės ir NHL 13 eurų per mėnesį, sukuriant naują paketą? Tai kaip vertini, Karolį, kad apmokestino naujas transliacijas? Nu kaip? Išreikšiu pasipiktinimą kažkokį didžiulį. Nelabai gal. Ne, nu tai logiškai, jie perėmė tai ir tikriausiai, kad neuždyka perėmė ir jiem reikia nu, su kažkokia vizija ateiti ir kažką bandyti iš to. Pinigą daryt. Tikras. Aš gal nustebau kažkiek, kad tą pačią sumą, aš kažkiek galvoju, kad gal bus truputėlį pigiau. Nu, nusprendė, kaip nusprendė kažkur. Ja, tai aš tai neįsivaizduoju, nei kokios priežastys, nei koks mąstymas už to buvo. Tai čia... Nu, bet kita vertus, tu vėlgi ten moki, ten turbūt, aš dabar galvoju, 20 kelis eurus, ir tu ką realiai viską iš esmės turi. Net ir tą pačią gisetantą rodo, kurią dabar galima pažiūrėti Bundesliga. Tai tu, nu, ta prasme, sporto pasirinkimas tai neįtikėtino dydžio ir viskas jau dabar per vieną platformą, patogiai ir tie komentatoriai lietuviški, tai nežinau. Nu, man atrodo, kad kaip ir okay viskas. Mane šiek tiek nustebino, kad per tokį trumpą laiką taip greitai ten adaptavo tam apse ir dabar jisai, aš žinau... Galvoja, kad bus... Aš galvojau, kad ten užtruks reikalai, nes ši pas mus visada ypatingai ten. Ir dabar žiūriu, atisijungiau, palauk, vakar, man atrodo, vakar žiūriu, kad viskas ten pateikta jau. Tik tai vienas man minusėlis irgi atrodo, kad vis tiek truputėlį yra per sudėtinga ten. Dabar yra setanta, yra ekstra sport, yra tas sport, tai jeigu tu ten net tam pačiam apse, tau reikia kažko ieškoti, ten ypatingai galvoju apie vyresnius žmonės, būt gerai, kad na, ten nežinau kokia bendra ten suma, kad aš tarkim noriu matyti nu, viską, susimoku ten tą sumą, super nežinau. Paketą ten kokią, žinai. Jo, ir sport, man super. Viskas būtų absoliučiai vienoj vietoj ten, ta prasme, kad nereiktų ten vaikščiot po tuos submeniu, ten ekstra sport, ten sport, tada kas dar, setanta, žinai, nu ten kiekvieną dabar ieškosi ten, ten kur kas rodo, aišku, kai žinai, esi toj temoj ten, puikiai žinai, kas ten rodo, nu tai nesudėtinga yra paspaust, bet tokio dar useriui draugiškesnis būtų apsas, jeigu visiškai, sakau, tokios būtų smulkmenos išspręstos. Jo. Jokingiausias momentas buvo šeštadienį, kai Ervinas... Koks profesionalumo lygis. Jis jau toj Lietuvoj. Taip. Du transliuotojai Premier lygos. Vieplėjus vienoj būdoj, už sienos rytis į kitą jau eterį išneka. Tas pačias rungtynės Liverpoolio su Burnley. Tai... Įspūdinga visiškai. Nu, kokį lygį pasiekėm, kad žiūrovas gali pasirinkti netgi su mėgstamu komentatoriu balsu. Nu. Centrinės rungtynės Premier lygos. Tokios ir centrinės Liverpoolis su Burnley.
Nu tai tuo metu, ar dar kas, tai jeigu rodė... Nu, blemba, Tottenhamas su šituo, su Brightonu, manau, įdomiau negu Liverpoolis su Burnley. Tai kodėl tada Vyšniauskas buvo paskirtas? Ta, aš tai nežinau, kodėl. Tai Liverpoolį matyt vis tiek labiau, turbūt, žiūri, aš galvoju. Na, turbūt, jo, čia iš tos. Šarūnas sako... Na, Romanas sudarinėjo tinklelį, tai Romanas, kadangi yra nebejingas. Liverpooliui tai sako du. Liverpooliui tai sako du sudėsiu. Čia bus centrinės rungtynės. Tik tai, kas keiščiausia, kad gali nuolat būti centrinės rungtynės, kuriuose žaidžia Liverpoolis pagal šitai. Taip jau yra. Šarūnas Balnys, jūs kaip turintys patirties televizoriuje, gal galit pasakyti, kodėl Cetanta taip keistai transliuoja garsą, į vieną ausį duoda komentatorių į kitą stadiono garsą. Tai užknisa. Jie čia specialiai, kad su ausinėmis niekas neklausytų, ar yra kitų paaiškinimų. Tiesą sakant, nesu Cetanto žiūrėjęs su ausinėmis, tai negaliu pakomentuoti šito, bet jeigu taip daro, tai yra labai įdomus ir inovatyvus sprendimas, kaip atgrasyti žmonės nuo ausinukų nešiojimo. Ir dėvėjimo, ir naudojimo. Tai va, tai neįsivaizduoju nei kaip, nei kaip, nei kas, nei kur. Mariau, gal tu turi tokios patirties? Ne, bet tu čia per daug neburnok ant savo naujojo darbdavio. Tai aš, man atrodo, gali būti, kad tavo karjera truks panašaus ilgumo kaip to Žalgirio. Naujoko? Ne, tai jau viskas jau, aš jau ilgiau. Jis kelias valandas taip pabūtų. Martynas Vaičiūnas, nežinau, kalbėjote ar ne, bet įdomu jūsų išvalgos apie mėlyną kortelę ir kodėl tai yra vienas absurdiškiausių pasiūlymų, kai su interpretacijom teisėjai nesusitvarko neturėdami didžiulės komandas prie monitorių. Tai gal Aurimai pristatyk mums tą mėlynos kortelės idėją? Tai, žodžiu, futbolo asociacijų ar kaip ten vadinasi taryba ar... Taip, man atrodo, kuri nustato tas futbolo taisyklės, sugalvojo naują atspalvį futbolo žaidime. Mėlynos spalvos kortelės, čia aluzija į jau tam tikrose mėgėjų lygose naudojamas tokias kaip ten nuodėmių, ten tokias būdelės, ar kaip čia pavadint, pertraukėlės tokias, kur labai jau agresyvus žaidėjai 10 minučių būdavo pašalinami ir aiškina, kad mėgėjų lygija suskaičiuota 38% sumažino konfliktų skaičių. Šiaip įdomus labai skaičius, kaip skaičiuota, kaip tu gali įvertinti. Kas yra konfliktas? Tai vat būtent ir... Na, čia atrodo kaip iš piršto laužtas skaičius, bet tarkim, likim, ar ne? Gerai, kad ne 138%. Jo, iš pradžių, kai pasklido šitą žinią, kažkaip buvo pirmieji pranešimai, kad ten jau Anglijos ten taurės varžybose bus, ten moterų varžybose naudojamos, ten ar vyrų, žodžiu, labai jau aukštam lygyje buvo pristatyta, kad bus panaudota šitą kortelę ir jau tada Premier lyga suskubo paneigti, kad čia pas mus tai jau tikrai nebus. Ir FIFA irgi, kad čia ramiai raminkitas, truputį ir čia tokių dalykų nebus, jeigu ką, tai čia žemesniam lygyje laibandosi. Tai mano asmenė nuomonė, tai nu, visiškai nesąmonė, nes jau labai daug tų vien jau nesąmoningų situacijų susidaro, tai kas jeigu vartininkas pradės rėkti, tai vartininką 10 minučių pašalins, arba tarkim tada, aš nežinau, kaip vertinti teisėjų, jeigu duoda geltoną kortelę, tai nieko, tai žudi toliau, ar ne, bet jeigu gauni mėlyną, tai 10 minučių tave pašalina. Tai čia jau absurdai, tada, tai daugiau tada pridedam tų kortelių, kad būtų įdomiau, žinai, parodo, kokia ruda, pažiūrėjau, kortelė, tada gali bėgti kad gal, jeigu parodo rožinę, tada gali tik dviem perdavimai žaisti, nu šiaip žinai, kad būtų įdomumo. Galėtų tarbūt kaip Uno tą reverse kortelę parodai, ir atvirkščiai tada teisėjas turi gauna, žinai. Kažką, žinai, arba rezultatas apsikeičia, 2-0 pirmauji, dabar atsiliekiniai. Čia... Jūs 4, žinai. Šiaip, nu, dabar prasme, jeigu taip atrodys futbolas, tai aš jau tada, nežinau, tikiuosi, kad susikurs Superlyga, kurioje nebus mėlynų kortelių ir galėsiu žiūrėti normalų futbolą. Kodėl tokia spalva, aš suprantu. Nežinau. Kodėl negalim paimti, yra geltoną kortelę, raudoną kortelę, tai gal kokia iš tos spalvų, oranžinė. Čia kažkokia mėlyna visiškai neįtė. Aš žinau vieną žmogų, kuris tikrai palaiko šitą idėją, tai yra Marius Bagdonas, nes jam naujovės yra visada prie širdies futbole, tai Mariau, gal nuo kito sezono jau startuokim. Ne, man, ta prasme, galvoju, kad nei pasiteisins, nei reiktų rimtai čia mum kažkaip diskutuoti šitą temą, tų bandymų visokių matom, bet šitas toks atrodo labai jau
Bet išeina iš rimtos organizacijos. Nu tai reikia parodyti, kad dirbi kažką galvoji. Bet, žinot, bet mes dažnai būna nediskutuojam apie situacijas, kur atrodo, kad ne, nėra aišku, ne čia labiau geltona, ar čia labiau raudona kortelė. Nu, tai va, ir kartais atrodo, kad yra raudona kortelė, kuri nu, per daug atima iš tavęs. Iš tavęs atima žaidėja visom rungtynėm. Ne? Ir yra situacijų, kur pavyzdžiui, o tu, tarkim, arbitras parodo o tarkim, tą pačią mėlyną kortelę, jis siunčia žaidėją palsė 10 minučių. Nu, tai yra pakankama nuobodo, ne, tam tikros situacijos, tarkim, ar ten už konfliktus. Žaidė 10 minučių be vartininko, pavyzdžiui, nu, tikrai skaudo. Tai vartininkas tada, nu, galvos kitą kartą tiesiog. Bet geriau turbūt 10 minučių be vartininko su aikštės žaidėjų, negu iš viso. Atsilieki 0-6 jau, tada varžovai 10 minučių vartininką pašalino. Man atrodo, kad devalvuotų patį tą futbolo žaidimą, tu įsivaizduok dabar išima vartininką, netgi jeigu jau taip būtų, tai tai tada komanda, kuri žaidžia be vartininko, tiesiog pradėtų kamolį, na... A, tai keitimą tada darai iš karto. Arba paskutinis, ne, paskutinis gali rankom liesti. Varinėti ir tada, nu, jokio... Kas paskutinis tas vartininkas? Trys kampai pendelis. Bet tada, nu, tai žaistų tam, kad kuo greičiau vartininką sugražintų ir laiką temptų, kaip įmanoma visais būdais, tai ar tai futbolo žavesio pridėtų tribūnose ten žiūrintiems žmonėm per televiziją, ar taip toliau, kaip ta sporto šaka atrodys, tai man atrodo, kad čia šiais laikais, kai na, ta dėmesį jaunimas ypatingai vis mažiau ten išlaiko kažkokį laiko tarpą, tai man atrodo, kad kai tik tu viskas daroma, kad na, tų įvarčių būtų daugiau, kad čia dabar toks būtų visiškai, man atrodo, ėjimas atgal, nes nu, tiesiog tada, ką viena komanda bandytų temt laiką ir vienas kitam siuntinėtų kamuolį kitą kaloždami, o kiti bandytų nu, kaip kvadratę atimtą kamuolį ir surengti iš kokią ataką ir pasiūsti į tuos tuščius vartus ten ar na, čia. Bet zoj situacijos, tarkim, mane ten koks lieka 8-7 žaist, koks futbolas būtų, ne? Tiesiog ten įvarčiais lyto. Ten masinis, žinai, koks nors apsistumdymas, tai dabar, nu, geltonų pridalina, tada šauna mėlynų 5. Bet tai blogiau gauti mėlyną negu geltoną. Bet šiaip yra tai geltonų atmainų ir taip labai daug visokių. Tai man atrodo, kad čia palikime tom futbolo atmainom. Ten, nu, būtų gerai, kad jie pradžių su varo iki galo ten išspręstų, išdirbtų būtent, tą sistemą ir tada jau ten kažką galvotų. Čia, tai. Nes dabar visos problemos yra dėl to varo, dėl to laiko užtempimo, kad per ilgai tie sprendimai ir tada nusprendžia dar vesti vieną spalvą ir dar vieną sprendimą, nes tada teisėjas svarstys, ar čia geltona, ar mėlina, ar raudona, vėl interpretacija, tai nežinau, tik tais dar ilgėja, kaip Marius sako, viskas ir dar sudėtingėja tas žaidimas pats. Bet iš kitos pusės reikia pasakyti, kad na, kortelės futbolio tai irgi nėra toksai jau senas reiškinys, jisai 70 metų pasaulio čempionate pirmą kartą buvo įvestas. Nu jo, tikrai naujas. Ką? Tikrai naujai atsiradusios. Nėra senas, sakėjai 70-ais, Mario. No, tai 50 metų daugiau. Ne, nu tai taip, bet tai nebuvo nuo pat pradžių, kai nuo šalies taisyklė ten, nu, čia ne nuo futbolo ištako, būtent tai anksčiau, pavyzdžiui, nu, tarkim, galėdavo išvaryti žaidėją, teisėjas, be jokių kortelių nebūdavo, bet ten už labai grubų žaidimą ten ir taip toliau pošalindavo iš aikštės ten, tarkim, nu, tai man atrodo, kad kortelių atsiradimas tokių ten keitimų va, irgi pridėjimas, irgi tam pačiam pasaulio čempionate įvestas, tai man atrodo, kad kai tvarkos pridėjo futbolė kažkokia atsirado, nu, sistema, kaip žaidėjas gauna kortelį, yra įspėjamas, išvaromas, nu, iki tol toks buvo, nežinau, anarchija ten nori, teisėjas taip traktuoja, nori, kitaip traktuoja. Tai ir... Dabar irgi truputėlį to yra, ne? Kartu pasižiūrė tą futbolą. Jo, bet vis tiek kažkoks, nu, rėmai kažkokie, žinai, atsirado. Nes... Jo, bet tarkim, jeigu jau esam šitoj temoje ir jeigu jau norim tos mėlynos kortelės, tai kam jos reikia, tai tu pridėk prie tos geltonos tas 10 minučių. Tarkim, tu gauni geltoną kortelę, eini 10 minučių palsėti. Bet tada jau šiuo bet ką, ten gausiu taktinę pražangą padaryti. Nu, tai gerai, tai, bet jeigu tu nori, tai kam reikalinga ta mėlyna, jeigu yra geltona, tai žiūrėk, o kas blogiau yra, gaut geltoną ar mėlyną? Tai faktas mėlyna. Mėlyna. Nu tai o ką tada geltona kortelė veiks? Tai geltona už mažesnį nusižengimą, mėlyna už grubesnį. Už mažesnį jau dabar duoda tas geltonas ten už kartais, nežinau, per ilgai iš auto kamuolio neišmeti.
Nu, tai jeigu tempi laiką, tai... Ja. Ja. Premier lyga dalina dabar labai dažnai tokias. Už kamuolio nuspyrimą. Nu, bet tai už kamuolio nuspyrimą po švilpuko, jeigu tave 10 minučių išvarytų, tai jau toks biški būtų. No. O treneris galės gauti mėlyną kortelį? Vat nežinau. Į rūbinę 10 minučių. Užlipo į tribūnos 10 minučių, tad iš ten pavadovavė. Lifto auktų į trečią auktų. Nusileidžia. Ką, panašu, kad tiek, ar ne? Ir paskutinis dar iš klausimų pirmosios dalies. Marius Podgurskis sako, kas girdė dėl MML City likimo, tai girdė tiek, kad jie bylinėjasi su federacija sporto arbitražo teisme ir sprendimų dar nėra. Byla vis dar aktyvi ir bando kažką tai įrodyti. O koks yra ten tas likimas šito klubo ir ką jisai galvoja veikti, tai labai neaišku, bet kažkada prieš kažkaip mėnesį gal daugiau iš pagrindinio veikėjo to klubo, nes aš jo paklausiau, ar nuėjo jis į tą arbitražą ir viską, tai gavau klausimą, kaip čia savivaldybė perka tą Sūduvos stadioną, ta dar 50% panašiai, klausi, kas ten direktoriauja dabar, kaip suprantu, gal pasinuomot norėtų savo rungtynėms, tai žodžiu, projektas gyvas, viskas tvarkoja, investicijų bus, jeigu tik reikės, tai čia dar nepabaiga tikrai. Ir prieš reklamą, manau, kad vis dėlto dar Afriką reiktų apžvelgti, nes ten irgi baigėsi čempionatas, dramblio kaulo krantas namuose atsiliko finale prieš Nigeriją 0-1, bet galiausiai išsiplėšė pergalę ir vertesni buvo tos pergalės. Dramblio kaulo kranto futbolininkai įveikė varžovus ir tapo Afrikos čempionais, kas yra šiaip smagu, nes šiaip dramblio kaulas man dar nuo senų laikų pasaulio čempionatuose. Nuo vaikystės, ar ne? Jo. Buvo. O kai 0-4 baigė grupės etapą, irgi buvo už dramblį? Visada. Tai va, tai faina. Ir šiaip, kad ir kuri komanda būtų laimėjus, nebūtų kažkokio, kur Egiptas laimė ir Marokas, pavyzdžiui, man kažkaip vis tiek. Bet gera istorija, vis geresnė istorija, jeigu žaikai laimė. Jo, iš kokios situacijos išlindo, kai realiai tarp prieš paskutinį grupės etapo turą reikėjo palankaus Maroko rezultato, kad apskritai kaip ketvirta, realiai geriausia trečia komanda išėjo dramblio kalo krantas ir kaip sunkiai po to ir tas pats pusfinalis, ketvirtfinalis su Maliu, kai jie ten mažumoje išsitraukė 120 minutę rungtynės, tą patį Senegalą, nu, į favoritus įveikė. Tikrai jų ta kelionė iki finalo buvo labai sunki, bet sakyčiau, kad skirtingai negu Nigerija, jautėsi, kad dramblio kalo krantas vis su kiekvienom rungtynėm vis geriau atrodo. Ir atrado to savo lyderius, va ta Dingra, su Aleru, pasveiko ant atrinktamųjų ir jautėsi tas klasės ir kokybės skirtumas, surado ir tą optimalų vidurio liniją, jeigu pradėjo labiau turnyrą su Sangare, pamatė, kad gal nelabai tinka, tai atsistojo žai Žanas Mišelis Seri ir vėl to balanso daugiau atsirado ir tikrai gerėjo žaidimas ir aš sakyčiau, kad finalas buvo bene geriausios jų sužaistos rungtynės šitame turnyre. Labai apsunkino nuo pat rungtynių pradžios Nigerija ir tas įvartis, kurį įmušė Nigerija po standartinės situacijos, toks truputėlė prieš logiką buvo, nes šiaip geriau tikrai atrodė šeimininkai. Ir tikrai finalą galų gale laimėjo pelnytai. Įspūdinga Alero istorija, kai pagalvoja, kad futbolininkas prieš du metus išgirdo vėžio diagnozę ir tikrai ilgai kovojo su liga, prieš metus pasveiko ir va, dabar prašau. Mušė įvartį pusfinalyje, mušė pergalingą įvartį finale ir fantastiškas toks sugrįžimas į tą didįjį futbolą. Tai tikrai labai smagu už šeimininkus. Manau, kad pilnai nusipelnė visiškai. Maksas Gradelis, beje, 2015 metais buvo komandos narys, dabar jam 36 metai ir irgi tapo Afrikos čempionu po 9 metų. Mm. Pertraukos, tai va. Nu, aš kritikavau tą pasirinkimą, tarkim, ne Vilfredo Za realiai tą pačią poziciją, o pasiėmė visiškai labai traumingą žaidėją, labai, jau tikrai ne savo karjeros viršūnėje iš to pačio Turkijos čempionato Gradelį, bet, nugalėtų jį neteisėmė, tai pripažįstu, kad buvau neteisus ir tas kelias buvo čempioniškas ir pergalingas. Bet šiaip, Adingra, tas finalas sužaistas visiškas dominavimas. Vienas prieš vieną buvo, bet kuris varžovas tiesiog
tiesiog valgomas. Tai, nu, įspūdingas talentas. Ir... Mes vėl, ne? Iš niekur vyrukai išsitraukėm. Jau ir šiame sezone, jis taip kaip jaunas toks pakilo į tą aikštelę, taip ant akį kilstelėjom gal, bet, bet matosi, kad tai tų blikstelimų buvo, bet, nu, va, pažiūrėjau, tarkim, finalas, nu, ir svarba rungtynių, ir šiaip, bet, nu, jis ten atrodė, kad užsidėjo visą dramblio kaulo krantą ant savo pečių, ir ten, nu, man tai tiesiog fantastiškai sužinojo. Labai, labai, labai geras žaidėjas. Įdomu, ką darysiu su vyriausioju treneriu dabar, Emersas Fajepa perėmė. 5 metų sutartį. Po buvęs asistentas Gase perėmė po to, kai prancūzas buvo atleistas po to pralaimėjimo pusiau Gvinėjai ir dabar, na, laimi titulą. Įdomu, kaip ar šitoks sudėtingas, manau, sprendimas. Teko skaityti praėjusią savaitę, kad jau yra ir kandidatų sąrašas kažkoks Dramblio kaulo kranto federacijoje sudarytas, bet dabar, man atrodo, kad truputėlį vėl stalai apsisuko ir reikia turbūt palikti tą žmogų, kuris sustigavo komandą, kuri laimėjo 3. Afrikos čempionų titulą. Nu, labai sudėtinga, įsivaizduoju, dabar nuimti asistentą. Nu, kaip tu gali nuimti laimėjusi. Pirmas treneris, kuris laimėjo Afkoną, nepradėjęs čempionato kaip vyriausias treneris. Bet šiaip reikia pasakyti, kad tikrai to išsidirbinėjimo sudėti, aišku, gerai, kad va, Haleras grįžo į sudėti po traumos ir taip toliau, bet tų eksperimentų nedaug buvo. Žaidė visi pagrindiniai žaidėjai, nu aišku, Kesis buvo pirmose rungtynėse. Jisai kažkuriuose, man atrodo, su Senegalu jis pradėjo nuo suolo. Nuo suolo, bet po to įėjęs į aikštę po keitimo irgi padarė žaidimą. Tai nu, gynybai truputėlį parotodavo vidurio gynėjai. Jeigu Indika žaisdavo visada, tai ten pradėjo Diomandė, po to Kusunu, po to žaidė tas Bulį. Nu, būdavo, ten vieną kitą pakeisdavo futbolininkai. Tai. Bet iš esmės, bet tai taip, iš esmės tai mažai. Taip. Stipriausi rado tos sudėti tokią, na, optimalią, kuri ir tie lyderių veiksmai, na, vis tiek, galiausiai tikrai aš pavyzdžiui, maniau, kad finale vis tiek bus favoritė Nigerija, nes, nu, man tiesiog atrodė solidžiau žaidžia visą čempionatą ir kuo pasižymėjau šitą Nigeriją, kad jie gynyboje labai solidžiai atrodydavo, be įvarčių nedaug praleisdavo ir taip toliau ir galvojau, kad, na, vis tiek turėdama atako į tokius, kai Lukmaną, kai Osimeną ir solidžia labai gynyba, na, ypatingai, kai įmušė dar tą įvartį, galvojau, bet žiūriu, kad Dramblio kaulo krantas, na, tikrai labai solidžiai ir net iš pralaimėję atsiliekimo pozicijos ir taip puikiai, na, finale tai tikrai ir geriausias mačas ir visiškai pelnytas titulas ir net kažkaip tų tokių nusivylimo nuotaikų per daug nemačiau Nigerijos veiduose, nes po rungtynių per apdovanojimų ceremoniją, nes, na, atrodo, kad taip tiesiog laimėjo geresnė komanda ir tada, kai taip yra, žinai, kai ne jokia ten baudinių serija ir taip toliau, tai to nusivylimo truputėlį būna mažiau, tai va. Ok, ką, šokam į pertraukėlę trumpą ir tada keliausim prie Premier lygos reikalų. Olibet lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. Stalo lošimai. Olibet. Nesveikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai, Aivarai, mes dar valandėlio kokią, jeigu galima. Premier lyga. Ir čia Man City Evertoną nugalėjo 2-0. Per pirmą kelinį taip gerai atsidaužinėjo Evertonas, bet galiausiai Erlingas Holandas pramušė 2 įvarčius pelnė Norvegas ir Manchester City 3 taškus iškovojo. Nežinau, ar kažką čia labai galim plėstis tokios rungtynės. Tai Evertonas... Kad pirmu smūgiu į vartų plotą, pirmą įvartį 71 minutą. Šiaip Evertono planas toks, nu, matai, kiek visi sako, kad užsidaryk mirtinai vis tiek tą pramuš, bet pasirenka šitą užduotį. Ir mane tai gal nustebino startinė sudėtis Manchester City, vis tiek tu žinosi, kad Evertonas žais tą tokį nusileidęs low bloką, taip išleidi Doku krašte, kad padraskytų, bet nu Kevino De Bruynės tikrai reikia, kad atrakintum, žinai, tas situacijas. Bet jie dabar, matai, turės 2 savaitę čempionų lygą, truputėlį savoką, aš galvoju, ne? Bet, žinai, bus kitų varžovų, palauk dabar Brentfordas, Chelsea, tas pats, kuris toks drąsesnis gal futbolas bus ir ten gal pataupy Kevino
Čia, nežinau. Prieš Chelsea antrą sudėti gali leisti visie gerai. Taip. Bet Kevino ir Holando, nu, Bramba pora, tai ten kažkas yra nuostabaus. Vis tiek, aš čia kažkur skaičiau, kad 12, man atrodo, jau nuo to, kai pradėjo abu kartu žaisti 12, vienas kitam epizodų sukūrė. Aišku, dažniausiai čia jau Kevinas sukūrė. Tai nėra kitos tokios efektyvios poros Premier lygoje, kaip na, šitie du vaikinai ir vėl tas epizodas ten, kai Holandas nusistumė ten tą gynėją. Bet aš tai negaliu, kad Brentfordas šiaip yra neįtikėtinas, šiaip dydžio gynėjas ir greitas, o ta prasme Holandas ten kaip vaikas. Ir dar užbaigimas toks šaltakrauškas be jokio, ten žinai, aiktos, nuostabus tikrai epizodas ir aišku, tas įvartis ten 70 minutę ar pirmas toks irgi. Nu. Na, tai kokia jėga, ne? Nu. Įdomu, kokia tikričių galėjo. Tokį vinį. Žiūrėt, neužmušė Pickfordą. Nu, bet šiaip Pickfordą reiktų pagirti, kad tu gerai, tikrai kito laiko gavai, jis ten labai gerai žaidė. Nu, bet tarkim, žiūrėk, paruoši planą, ar ne, iš Daišo pusės ir standartas, ar ne. Koks žaidėjas kelia daugiausiai pavojaus? Nu, Holandas turbūt, bet jis lieka laisvas. Aš šitą nesuprantu. Tai viena bent jau tikrai asmeniškai stovėk šalia. Bet tai vis tiek yra antros kamuolys, toksai nebuvo pirmas kamuolys, kur taip, žinai, tu tiek ateina tau ir tu ten plaki ten ar galvo ar koja. Tai antras kamuolys, tas atsitiktinumo faktorius vis tiek veikia ir bet būtų koks ten, nežinau, tas pats Ake, nu jis tikrai taip neplaktų ten, ta prasme, tai turi ten žaidėją, kuris tau daugiausiai pavojaus kelia, tai tu laikyk jį ten dantim. Lamba barmenas, Holandas. Gerai, Guardiola po mačo džiaugiasi, kad sakė, man labai patinka laimėti tokias rungtynes, kai tu sugebi pakeisti rungtynių eigą, taip sako. Tai, Kevinai išleido ir viskas pasikeitė. Buvo tas video apie tu, vat, apie tą partnerystę, kai Kevinas buvo traumuotas, Holandas buvo įsimetęs, ar ne pas save, ar kažkur, nežinau, ten apsirengęs buvo tą treniruočių vaikiną, žinai, kurį gali sustatyti tuos plasmasinius vaikinus ir treniruoti smūgius aplink baudos. Vaikiną. Treniruočių vaikiną. Manekeną, jo. Tai jisai Kevino... Kevino marškinėliais vieną iš jų buvo aprengęs, tai akivaizdžiai siuntė žinutę, kad trūksta tavęs. Jo. Liverpoolis su Burnley 3-1. Centrinė turo dvikova. Diogo Žota. Miesto komanda susitiko, ne? Jo. Daro šį ir tada Luisas Diesas ir Darvinas Nunesas puikius smūgių galvą pasižymėjo. Uždarė tos rungtynes, bet nebuvo lengva Liverpooliui prieš Burnley. Nu, ir Fofanos kreivas kojas, tai ten galėjo problemų, tikrai toje. Bet kažkaip nesisekė šitam. Tarp kitko, kad Chelsea priklausančiam žaidėjui niekaip pasižymėti prieš Liverpoolio komandą. Daug progų, tikrai. Ja. Dvi žiauriai geras progus turėjo. Tai... Trauma atsinaujino Trento ir jį pakeitęs, beje, Elijotą sukūrė du po to epizodus, bet reikia pasakyti, kad na, Trento nebuvimas, neaišku, kiek negalės toliau žaisti, kol pasakė, bus tyrimai, padarysim, pažiūrėsim, bet akivaizdu, kad žaidėjas šiuo metu toks trapus gan. Atidarė beje Anfieldas tą savo tribūną, tai beveik 60 tūkstančių, 59 tūkstančiai. Visų laikų didžiausia, man atrodo, taip. Attendances. Taip. Gal Tottenhamas Brightonas, čia labai įdomios rungtynės buvo ir jas laimėjo Tottenhamas. Du po keitimo į aikštę žengė vyručiai, Sonas su Johnsonu sukūrė tą paskutinį įvartį per pridėtą jau laiką. Brightonas irgi turėjo savo progų ir, nu, kai šitos dvi komandos žaidžia, tai visada gali tikėtis to nuolatinio spaudimo, labai didelio tempo ir kas daugiau atriezų pasidarys, labai atsiprašau šitą žodį, atrodo, tas turėtų ir pralaimėti tas rungtynes, nes tų prarastų kamuolių savo aikštės pusėje, bandant įveiktą varžovų spaudimą, turėjo abu su tuo reikalu, abi komandos. Ir galiausiai greita taka, Sono puikus perdavimas, Johnsonas uždaro ir 2-1 Tottenhamas laimi. Komandos, kurios netoli viena kitos ir turnyro lentelė yra, tai toks... Dabar jau tolokai, nes skyrė, kiek taškų dabar nepamenu, prieš jos rungtynės. Bet ir tai jau virš 10, atrodo, taškų skyrė, žinok, tenais jos prieš tos rungtynės lyg ir ten ar 9 bent jau kokie, atrodo, ne? Tuoj pažiūrim, kiek dabar turim.
O dabar turim... Trenerio neturėjau. Jo, Dezerbi buvo dėl dviejų priežasčių. Visų pirma, tai danties operacija, dėl ko net ir spaudos konferencijoje nedalyvavo prieš rungtynes. O kitas dalykas, tai ir tris korteles buvo susirinkęs, tai taip ir taip būtų nebuvęs prie šoninės linijos šitose rungtynėse. Tai Tottenhamas dabar kem 7 taškai, Brightonas 35. 12. Tai jo, buvo 9 tarp komandų. Tai va, Brightono sezonas tikėjosi daug daugiau iš jų, ypač po praėjusio, nes galvojau, kad gal dar šiek tiek žingsnis į priekį bus, bet prisidėjo ta europinė visa kova, kas nebuvo lengva derinti, akivaizdu jiem. Turėjo ir traumų problemų daug. Nelabai. Tai toks mačas ganėtinai įdomus ir smagu, kad jis baigėsi tokio akcentu, sakykim. Sportsai dabar geroje situacijoje yra šiaip daug futbolininkų pasveikusių yra svarbių ir Sonas grįžo iš Azijos čempionato, tai gali stiprinti tas pozicijas dėl ketverto. Jo. Nottingham su Newcastle šeštadienio vakaro rungtynės jau po pirmo kėlinio 4 įvarčiai buvo kritę. Bruno Gimarešas, labai gražus namų darbas iš Newcastle, įžaistas kampinis, Trippieras prie tolimojo virpsto, ten Brazilas visiškai laisvas, bet puikiai šiaip uždarė situaciją, nes nebuvo jį labai lengva. Tada Anthony Elanga vėl naudojosi lėtumu Deno Barno, dėl ko Denas Barnas buvo labai pliekiamas po pastarųjų rungtynių su kuo jie 4-4 sužaidė su Lutonu. Taip. Tai vėl Anthony Elanga, šiaip jau jį pagauti nėra lengva bet kam, bet kai turi šalia savęs Deną Barną, tai gali net ir 3 metrais toliau nuo vartų būdamas startuot, vis tiek aplenksi. Galim čia likti biškiai. Tai, galim, žinoma. Tai vat stebina, pavyzdžiui, Trentas, tu žinai, kad jis tau puolime kažko labai daug duoda. O ką duoda Denas Barnas, nežinau. Aš irgi nežinau. Kas... Nu, nebent, va. Nes Eddie Howe sakė, kad, va, pamenam, kai buvo Denas Barnas traumuotas ir čia šį sezoną buvo ta situacija ir mums labai jo trūko ir jo komitmentas komandai yra aukščiausio lygio, nu tai... Žmogus bent atsidavęs. Nu, tai, nu, aš niekada nepamiršiu, kaip 2 metrų ūgio Denas Barnas iš kairio wingbacko pozicijos kilnojo do kamuolius Brightono Nilui Maupė ant galvos, kur 30 cm žemesnis yra. Tai man čia toks football heritage yra. Jo, ir Elanga šiaip dar prieš tai turėjo gerą progą, jie nepasinaudojo, bet antrą šansą pasiėmė. Fabianas Šeras mušė įvartį po Sveno Botmano perdavimo, čia 2 vidurio gynėjų toks sukurtas įvartis buvo. Kelamas Watsono Sodojus, ten nuo Liuso Mailį kamuolys atšokęs rikošetu įskriejo į vartus. Ir antram kelininiu Nottinghamas tikrai atrodė labai neblogai ir atrodė, kad jau kažkiek gal net ir pradeda sunku kvėpuoti darytis Newcastle'ui. Bet tada labai apmaudi klaida atliekant perdavimą, Bruno Gimarešas pasiema kamuolį, muša įvartį 3-2 ir daugiau jau nelabai kas ir pavyko. Aikštės šeimininkam, nuo Spirito Santo dar vienas pralaimėjimas ir toliau nuo tos iškritimo zonos ten keli taškeliai tik tai. Nu, net Premier League negali būti tokio prarasto kamuolio pas mus, pas sekmadienio lygų sportimai. Ketvirtadienį, bet ir tai nelabai gali. Nors šiaip praėjusią savaitę sportimui buvo karšta. Kiek laimėjom, kokiu įvarčiu? Dideliu. Virš 10. Ataudėm, belekai. Taip gerai žaidė komanda, kad Marius pusę žaidimo laiko žengė į vartus. Jo, Bagdonas vartuose tiesiog stovėjo ir mėgavosi vaizdais. Jo? Teskime. tai ką dar apie šitas rungtynes? Svarbi labai šiai pergalė Newcastle'ui, nes irgi sezonas toks su ta čempionų lyga ir su irgi milijonų traumų buvo sunkus. Tai tokia charakteringa pergalė pasimta. Bet ir toliau tie Eddie Howe sprendimai mane stebina. Pavyzdžiui, tas pats Gordonas, jisai patyrė traumą. Pats treneris sako, visą savaitę nesitreniruoja. Ir vėl jis žengia į startą. Tai... Ir sakė, kad nežais dar spaudos konferencijos, sakė, nepasiruošęs. Arba jis yra, aš irgi pardaviau, bet ne dėl to. Bet šiaip, nu,
nuvaro to žaidėjus, jisai sudrožia, arba jis įsėdi ir meluoja viską, nu nežinau. Jo, aš tinku, yra tokio nepasitikėjimo, atrodo, tais atsarginiais žaidėjais, ne, yra tam tikri kažkokie tie favoritai trenerio, kurios jis tikrai... Nu, bet ką to ant suolo turi? Nu, Harvey Barnesas yra Harvey Barnesas, nebent. Čia kokybiškas žaidėjas. O dar iš tų, kas buvo ant suolo, nu, tai... Tai bent jau, žinai, nu, tai su Forestu, ar tu negali Barneso išleisti startą ir duoti Gordonui, nu, ten po to jau pabaigoji. Tikriausiai, kad gali. Bet turbūt, jeigu turi tokį žaidėją kaip Gordonas ir jisai gali bent kažkiek žaisti, tai na, aš turbūt būdamas treneriu irgi tiesiog leidžiu į aikštę. Ypatingai, kai sezonas, na, nėra toksai kokio labai... Tai turbūt dėl to, saugodama savo užpakalį dabar tai jau rizikuoja. Čia dabar, žinai, kiekvienos rungtynės yra svarbios, kiekvienos rungtynės yra jautrios jų rezultatas ir tu tada, nu, jeigu tavo turbūt vienas geriausių žaidėjų gali žaisti, tai jisai skirtumą darantis žaidėjas. Tai na, Kylianas Mbappé irgi savaitgį galėjo žaisti prieš Lilį, bet nu, pataupė žmogų čempionų lygiai, palikonsolus atrumtynės. Tai situacija yra kitokia, turnyro lentelėje. Nu, aš daugiau tai, kad taip, jeigu geriausių žaidėjas veikas, tai tipo žaidžia visą laiką. Ne, bet matai, Enrikės, tai dabar ten jau niekas ten kažkaip nemes. Bet tai Teddy Howe, žiūrėk, jis ir blogesnių situacijų yra turėjęs šitam sezone, negu kad dabar. Jie dabar, žiūrėk, yra Aston Villa įveikė, jie nėra dabar kažkokiam blogam etape, kad dėktų jos. Manau, žmogus, kuris komandą atvedė čempionų lygą, tai jis tikrai turi pakankamai kredito. Nu, žinai, bet nori klubas... Jau labiau, kad nieko nepirko sausio mėnesį. Bet vis tiek yra spaudimas, taip, nu, kad turi rezultatą, vis tiek turi... Pirmos sezono pusėje nebuvo tokia, kokios visi tikėjosi, tai tu bandai išspausti tą rezultatą, kurį na, šią akimirką gali. Tai aš sakau, vėlgi, turbūt, žinai, jeigu ta žaidėjas pasakys, kad aš ten negaliu, ar daktarai pasakys, nu jis turbūt nemesto žaidėjo, tai viskas jis galėjo žaisti, nu tai jis ir žaidė ir čia, ką žinom, atrodo, kad geriausias žaidėjas turi žaisti. Beje, dar... Čia ne pirmas atvejs, jis dažnai meluoja Dizau tiesiog, jis dažnai nuo spaudos konferencijos jo vienas yra apgauna fantasy žaidėja. O į fantasy tai vienas blogiausias yra, tai jau. Dar Matsas Elsas stojo į vartus Nottingham'e, Metas Tarneris ant suolo lietuviško paso savininkas. Čia kur, neatsimenu dabar, kurias rungtynės Nottingham'o teko komentuot, kur Metas Tarneris, nu, atrodė kaip absoliučiai kito lygio žaidėjas ir čia negerąja prasme, kur kojom nulinis. Ir tada, kai tu kojom nulinis, kai tu tuos kamulius ten badai kažkur į užrybius, tai atrodo persiduoda ir kai reikia ant linijo žaist, nu ir jis ten traukė ir vieną po kito ir buvo labai labai liūdna žiūrėti. Matsas Elsas šiaip iš Strasbūro komandos atvykęs, Strasbūras tarp kitko dabar Chelsea priklauso grupiai, tai irgi viena iš priežasčių, kodėl sprendė palikti Strasbūrą, tai būtent dėl to, kad tapo va, tokios grupės dalim ir prarado ambicijas komanda tiesiog realiai dabar jauni žaidėjai ten Strasbūrė žaidžia, Chelsea augina ir nu, nebėra ten kažkokio tikslo ten Europą patekti toliau, tai... Kai patenki į Chelsea grupę, dingsta motivacija žaisti futbolą. Teko pakeisti aplinką, bet šiaip geras vartininkas, Prancūzijoje gero lygio laikomas pakankamai mažai klaidų darydavo, tai... Nu, Forestas čia pastiprinimas tikrai, nes ten tokie... Ir šitos rungtynės iš gerai visai... Jau, kiti ten tie vartininkai tokie, ten tas Odisėjas irgi toks nieko ypatingo ten labai. Bet žinai, nu, aš iš Odisėjo kažkaip daugiau tikėjausi, vis tiek Graikijos nacionalinės rinktinės strategas, jo, ir Benfikai. bet jau ir Benfiko jį labai, labai jau jis ir gali būdavo nepatenkinti dėl jo pasirodymų. O, mama, koks geraštas buvo. Wow. Arsenalas gerą kelionę surengė, pašokinėjo ant Vezgėmo 6-0. Po pirmo nežiūrėjau iš tų rungtynių tiesiogiai, bet pirmo kelinio vidury įsijungiu pasižiūrėti rezultatą 1-0. Viskas tvarkoja, tada įsijungiu už 15 minučių half time'as ir žiūriu 4 jau. Tai ten pirmo kėlinio pabaigoje sukrito 3 įvarčiai ir Vezgėmos ir galiai, kai kurie nusprendė, kad sekmanį gal yra įdomesnių dalykų, negu žiūrėti, kaip yra, gal nesakysiu žodžio, tavo komanda. Tai labai šiaip sunkiai atkarpo Vezgėmui, prieš tai 0-3, dabar 0-6. Mojasas... Nu, aš taip čia net Paulius Gritėnas straipsnė apie užgavinės parašė, ne? jo, tai va, tai, nu, aš net nežinau, ką pasakyti apie šitą cirkelį. Šiaip personalas įspūdingai atrodo, va,
nu, po to savo įkritimo į duobę per kalėdų laikotarpį, kas galbūt jam ir kainuos vėliau tą kovą dėl titulo, bet tada jie grįžo ir dabar nuo šių metų šiaip fantastiškai atrodo, viskas veikia ir šitas rungtynės tai iš vis buvo kosmosas, viskas ten tobula atrodo. Ir šiaip pagalvojau taip prisimindamas ir praėjusį sezoną, kai Trosaras žengė į priekį, irgi gerai, man labai, labai tada atrodė flow, toks aišku, Jesusas irgi labai duoda tai komandai, bet Trosaras, jis palengvina, atrodo, tą polimą, tą visą judesį ir tada atrodo iš vis nesustabdama komanda, bent jau iš praėjusio sezono, kiek prisimenu, irgi labai, žinau, galvoju, gal ir daugiau ar tai reikėtų pabandyti žaisti tokią sudėtimą, aš gal ne visada veikia, jeigu prieš kažkokią kitokią komandą, bet vakar tai tiesiog ten sunešiojimas buvo nevaikiškas ir nejuokingas. Visiškai nušluot taip varžovus, rimta komanda, kuri taip gal tik pastaruoju metu truputį staptelėjo, bet jinai nėra ta, kuri ten praranda tą visiškai galvą ir 0-6 namie pralaimė, bet nieko tiesiog negalėjo padaryti. Jo, tai iki praeitos savaitės, kai aplinkė jos United laimėjo, tai jie buvo šešto vietoj. Tai tikrai neblokas buvo mojose sezonas, vėlab, kad ir Europoje ten toliau sėkmingai žygioja jie. Bet šiaip ir iki įvarčio sakos, nes jamas šiaip apsunkinas buvo gyvenimo visai Arsenalui, tikrai nesijautė ten labai patogiai tose rungtynėse, bet va tas vienas įvartis praleistis palaužė kažkaip netikėtai šeimininkų ekipoje ir tada jau ten pradėjo jos daužyti kaip turi būti. Gerai, Arsenalas toliau išnaudoja labai standartinės situacijas, daugiausiai įvarčių po standartui mušusi komanda Premier lygoje, pasižymėjo ir Saliba, ir Gabrielis, didelis pliusas, jolab, kad gal trūko šiam sezone tų įvarčių iš polimo žaidėjų, tai kompensuodavo kažkiek standartinėmis padėtimis, bet dabar jau po naujų metų matom, kad ir polime ten ir užsikūręs ir Saka įvarčius muša, ir Martinelis įvarčius muša, tai vėl truputėlį labiau primena praeito metų Arsenalą, Odegoras vėl formai, tai po naujų metų tikrai 4 pergalės iš 4, kelios tokiais įspūdingais triuškinančiais rezultatais, tas pas Liverpoolis įveiktas, tai Artetos kolektyvas tikrai atrodo solidžiai, tik vėlgi kaip tu gerai pastebėjai, ar nebus, kad per vėlai iš tiesų ta forma įgauta, kai jau realiai kažkiek ir nedaug, bet kažkiek paleistas jau vis tiek yra City, ar ten bent tu kažkokios persvaros neturi, kurią galėtum ten išvaistyti. Ir tik priminsiu, kad Emiratuose gruodžio 28 Vezgėmas šventė pergalę 2-0 prieš Arsenalą, ir tai nebuvo taip jau seniai, gruodžio 28 diena, bet Vezgėmo pastaroje atkarpa yra 7 iš eilės nelaimėtos rungtynės, iš kurių 4 lygiosios ir 3 pralaimėjimai, tai buvo sunku. Bovino trauma, buvo Kudusas išvažiavęs, paketavis dar negali žaisti, čia jau iš esmės esminiai žaidėjai priekyje, tai kaip ir kažkiek gali suprasti. Jo, ir ką? Aston Villa, Manchester United, rungtynės, kuriuose pralaimėjo lažybas. Man United laimi, bet neturėjo. Nes muša įvartį Hojlundas pirmam kelinį, Harry Maguire'ui keliami tie kamuoliai kampinių daug turėjo ir visada ieškojo Maguire'o antram aukšte. Šiaip jį neblogai sekėsi surasti, rezultatyvus perdavimas atliktas, ten Watkinsas nespėjo pakilti iš nuošalės. 1-0, bet dar ir pirmam kelinį buvo progų. Oli Watkinsas turėjo pačią geriausią progą, kalbant apie pirmą kelinį. Ir antram kelinį turėjo tą, kur tiesiog reikėjo pataikyti, bet kur tik ne į Andre Onaną, bet jis sugebėjo tiek į vartininką šaut. Lygino rezultatą Douglasas Luisas, ten jau kažkaip atrodo pribrendo galiausiai tas įvartis, bet viskas baigėsi tuo, kad Diogo Dalotas į baudos aikštelę McTominay'us po keitimo išėjęs vietoj Rashfordo, kur aš dar komentuodamas sakiau, kad Rashfordas tikrai gerai atrodė šiaip šitose rungtynėse ir gal keista kažkiek, kad jis yra keičiamas. Lygiai taip pat kaip gerai atrodė Leonas Bailey, kai reikėjo žaisti jau prieš Lindelio fatentam krašte ir tada Leoną Bailey pasodino ant suolo ir išleido, ką išleido dabar, nepamenu, Juri Tielemansą. Į aikštės vidurį, kur atrodo ta kažkiek pranašumą truputį savo praganai tam būtent krašte, kur tu esi užčiuopęs tą silpnesnę vietą, bet McTominay'us galva ir jau kurį kartą jis taip traukė Manchester United 3. ar 4. šitam sezone. Yra paskaičiuota, kad 7 McTominay'us įvarčiai 12 taškų atnešė. O tu stebėsi, tai kelia rezultatyviausia komandos žaidėjo nuo suolo.
Tai jo, žinai. Bet taip smagiai tarp ausų gerai ten mušė Martinezą. Šiaip sunkios rungtynės, bet kas patinka pastaruoju metu, kad jeigu pirmoje sezono dalyje jie tų persvarų neišlaikydavo ir arba pralaimėdavo, arba sužaisdavo lygiosiomis, tai bent jau dabar pastaruoju metu, kad ir leidžia sugrįžti varžovams United, bet vis tiek kažkaip išgimdo ten tos tris taškus. Tas pats ir su Wolves'ais buvo pabaigoje, dabar su Aston Villa, ir, o šiaip nu, vis tiek Aston Villa komanda rimta, vėlgi ir namuose irgi gerai žaidžia šiame sezone. Bent jau žaidė dabar, tai tris pralaimėjimai iš eilės. Taip, bet leido daug, šiaip daug progų turėjo ir tos tokios kontrolės, nu vis tiek pasigendi, kad išsiveržė į priekį 1-0, gerai pradeda rungtynes, tikrai geriau žaidė iki įvarčio United ir tų progų turėjo ir Garnacho buvo aktyvus. Bet po to, kai įmuša įvartį, tikrai per daug leidžia varžovams susikurti ir varžovai per lengvai grįžta į rungtynes ir tiesiog nu, neįmanoma atsilaikyti, kai tu leidi šitiek varžovams susikurti, galų galiai ją praleidžia. Tai vat šitą žaidimo dalį nu, kažkaip norėtųsi, kad labiau pašlifuoti ir tos truputėlį kontrolės daugiau turėti rungtynės. Bet kas, nu, bet svarbiausia, aišku, vis tiek, trys dabar pergalės iš eilės, kitos pačios Aston Villa sumažintas atstumas, bet vis tiek toli dar, nu toli. Mes kitų Spursų ketvirto vietoj sunku bus tą čempionų lygos traukinį šokti. Bet va, Rasmusas pradėjo mušti penktas įvartis per 5 mačius ir kaip tavo pagrindinis polėjas muša, tai tada ir na, komandai tiesiog nu, natūralu, kad yra lengviau, kad yra tie rezultatai kažkokie ir... Surado kažkokią tai sudėti tokio visai veikiančią, atrodo, ne, bent jau polimo ir saugų linijoje, atrodo, tie žaidėjai gerai viens kitą papildo, Mainu, Kazimiro, Bruno, ten Garnacho su Rašvardu ir Voilundas jau toks visai solidus tas priekis. Šitas trejetas dar nėra pralaimėjęs rungtynių, kai startavo. Tai visai atrodo okei, dabar tik tai gynyboje tų problemų. Alessandro Martinezas 2 mėnesiam iškrito, skaudinį tiktis, Lukas Šo pakeitė po pertraukos irgi ten, nu, sako lyg ir netraumo, kad kažką gal labiau gal toks precaution, kaip sako, žinai, kad nepatirtų traumas. Tai vat gynybėlė tokia dar, sakykime, braškantė, aišku, Onana sužaidė vienas geriausių rungtynių, reikia pagirt, ar vartininkas tikrai gelbėjo komandą nesikė. Rungtynių pabaiga, Manchester United sudėtis atrodo Johnny Evansas, Harry Maguire'as, Rafaelis Varanas, Viktoras Lindelofas, dar tada Amrabatą įtraukė į šitą, vis tiek kaip gynybinį saugą, krašte Diogo Dalotas, tai wow. Įspūdinga. O ką, Pepas irgi su 5 vidurginiais kartą žaidžia. Jo, bet žinai, Johnny Evans, Harry Mago. Beje, Harry... Ne, Johnny Evansas jokinga, ne, bet šiaip tikrai yra gera atkarpa turėjo šitam sezone, kuris atrodė, nu, pagarbiai. Tu iš jo niekada nesitiki kažkokių stebuklų. Harry Maguire'as beje rungtynių žaidėjo titulą pasiėmė po šitą mažą. Ne, bet Johnny Evansas šiaip aukšto lygio žaidėjas, tik tiek, kad jis labai dažnai sustrumuoja, tai šiaip jis yra gero lygio žaidėjas, tik tiek, nu, 2 savaitės pažaidžia, mėnesį gydosi, tada vėl užtrunka grįžti tą sportinę formą ir taip toliau. Atrodo, rokiruotė įvyko prie pulto ką tik, mes stebim, bet viskas panašu, kad tvarkoje. Bus tai, ferverku dabar. Mariau. Manchester United pergalė, kiek tave nudžiugino, gal gali mums pasakyti? 10 baliai sistemai. Nudžiugino kiek? Nu. Man truputėlį gal apmauduk dėl Birmingham'o komandos, kad taip su Pirėjo United tai sužaidė, manau, kad, na, taip, ką žinau, tokias lygias rungtynes, kuriuose tiesiog iškovojo darbinę tokią pergalę. Sezono pradžiai buvo tokių ir pametimų taškų va tokiuose mačiuose. Dabar jie iškovojo iš to, nežinau, kažkur kokybės turėjo daugiau, ypatingai paskutiniam trečdalyje sumušė tos įvarčius, kuriuos turėjo sumušti, ir iškovojo tokią sunkią pergalę, bet ar jinai, kaip tu sakai, nepelnyta, nu, aš nežinau. Blamba, 3xG Aston Villa susikūrė. Jo, bet... Nu ir Oli Watkinso tą progą antram kelį, nu tai blemba. Taip. Sakau, turbūt, aš labai mėgstu pagalvot, ką man Marius Bagdonas pasakytų, jeigu aš ketvirtadienį sportimo neįmuščiau tokio įvarčio. Man tiesiog vakar nevedavė perdavimų. A ne? Nu tai va. Kur nedaviau? Bet tu čia... tai, ne, nesidalinai, tai kam Oli su komandos bet, dalyvais? Bet Unajaus man, nu... Gaila truputėlį, kad taip atsimenu, buvo per 72 valandas aplošė
ir City, ir ką? Ir Arsenalą, man atrodo, ne? Ir Arsenalą, jo, per 72 valandas, ir tada ten visi kalbėjo, o čia 15 pergalių iš eilės namuose, čia rekordas Premier lygos. Dabar gauna 3 iš eilės namie, žinai, ir taip atrodo, aišku, tu reikia pripažinti, kad, nu, žinai, Aston Villa vis tiek sunku tikėtis, kad visą sezoną šita komanda su vis tiek ribotu tuo žaidėjų pasirinkimu taip išlaikys tą tokį lygį vienodą. Tai, na, bet aš sakau, man atrodo, kad čia dėsningas rezultatas, taip, nu, aš suprantu, kad rezultatas lygus irgi būtų dėsningas, na, bet čia kovinga pergalė, tiesiog. Jo, aš jau buvau kažkaip susitaikęs, turbūt, kad baigsis 1-1, po to Douglaso Luizo įvarčio, nu, man taip atrodė, kad, bet, nu, rado savyje Scottą McTominay. Bet, šiaip, žinai, nu, kokybiškas, ta prasme, žaidėjas iš kokybės įmušo, kaip tas antras įvartis pergalingas, žinai. Nu, tai metai kešą, nu, realiai suėdė toj situacijoje. tai, žinai, nu. Smagu, kad prieš kešą, smagu, kad prieš Martinezą. Kodėl? Nu, ne, nu, tėmi Martinezas, nu, visai sėk. Mano priešas dabar yra visai po čempionato pasaulio. Kodėl? Nu, tai prancūzų fanas. Ai, ojei. Nu, supratau. Ir tada tu iš pusėje, žinai, matai ten tokius momentumus, kai ten Douglas Luisas, nu, į kamolį iš tokios padėties, nu, nepataiko. Tai kas čia kalta, žinai. Nu, tai pats kaltas. Tai čia, jeigu tokiu neišnaudoji, nu, tai natūralu, kad rezultatas bus toks galiausiai. Nu, Garnačio irgi porą turėjo šansų vieną kartą. Irgi smūgis buvo paridenimas. Martinezui kitą kartą pro virpsta, tai. Tai va, tai panašu, kad tiek su Anglija Vokietijoje buvo smagu. Perdavė linkėjimus, kaip prašiau. Gal, Vaidas. Turbūt, kad perdavė, gali būt, kad perdavė. 3-0 Leverkusen'o Bayern'is namuose nugalėjo Müncheno Bayern'ą. Ir viena kryptis eismas, tų įvarčių galėjo būti ir dar daugiau. Aišku, Bayern'as, bet ką ten jie turėjo, nieko ten jie realiai 0,3 xG, man atrodo, sukūrė per visos rungtynės mažiausiai šiame sezone. 0,27. Bent jau. Josipas Tanišičius. Ten tiek erdvės turėjo Bayernui priklausantį žaidėjas, kad šiaip yra įspūdinga, kad Bayerno titulo viltis žudyt pradėjo šitose rungtynėse būtent Stanišičius. Jo įvartis ir, nu, ką veikia Bayerno gynyba, tai čia yra. Ten Saša Bojai, Bojokas, iškai pramiegojo toj situaciją. Tai visiškai jis ten nesuprasi, ką veikia. Antras įvartis, kai mušė Grimaldo Pavlovičius, lyg ir buvo su Grimaldo, paskui tas kamuolį atiduoda, Pavlovičius irgi ten kažkur nuplaukė į šoną, visiškai laisvės baudos aikštelėje. Nes matosi, kad Kimas kyla link žaidėjo su kamuoliu ir rodo Pavlovičiu, kad maždaug tu va čia gibėgs, susek jį. Ne, tas tiesiog. Kažkur link vidurio pasislinko, Grimaldo gavo kamuoliuką. Nu, bet jeigu jūs tuo stebėtės, tai kiek Bayernas žaidė trimis vidurio gynėjais. Jo, va čia turbūt. Nu, tai čia Tuchelio įimas toks, žinai, tu susitinki prieš varžovą, kuris žaidžia labai gerai, ir staiga tu įvedi tokią ir kaip ir paniką, nepasitikėjimą savo komandai, nes tu viską pakeiti, net ta prasme, Bayernas, nu, čia toks taikymas jis prie varžovo, ir tada tie patys žaidėjai, nu, man atrodo, jiems pasitikėjimas labiausiai krenta, ir jie nežino, kaip žaisti, jie nežaidė šito trijų gynėjų liniją. Tai, čia geras pastebėjimas, tai Bayernas 3-4-3 žaidė ir, nu, šiaip Tuchelis, mes žinom, kad treneris toks yra, kur mėgsta vat, vienom rungtynėm ruoštis, ne, neturi gal ten kažkokio savo filosofijos, bet taip, nu, bet čia akivaizdžiai matėsi, kad, nu, ir aišku, tai parodo, na, kiek rimtas varžovas yra Leverkusenas, yra kiek gerbiamas varžovas, kad vat, būtent Bayernas prie Leverkuseno taigėsi, ne, Leverkusenas kažkaip taktiką ruošia pagal rungtynės prieš Bayerną, o tiesiog žaidė savo žaidimą, tai, nu, ta gynybos linija, Mazraui, Upamecano, Dairis, Kimas ir Boje, tai čia nei vienų rungtynių kartų nėra sužaidę ir būtent tokiose atsakingose, atsitikėm atsakingama, čia būtent buvo pasirinkta ir matysi, nu, kad labai sunku ir kamulį kaip sunku buvo įžaisti, nes ten jau Upamecano, nei Kimas, na, gal nėra labai geri su kamuliu, Dairiu irgi ten klaidelių buvo, nuolat ten problemas kildavo. Leverkusenas labai ką gudriai padarė, sakyčiau, kad jie ne su tokiu klasikiniu devintuoju numeriu pradėjo rungtynės, o jie kaip tik Amina Adli, kuris labiau toks atakuojantis greitas žaidėjas metai į priekį ir tuo greičiu bandė įveikti Bayerno gynybą. Bojai irgi pastatytas ne savo natūralioj pozicijoj, tarsi su mintim, kad su Frimpongu tvarkysis, o tada Čiabi Alonso Stanisičių įmetė ten toj pozicijoj ir, nu, tada jeigu tu matai, tai gal tu apkeis, nes akivaizdu, kad
buvo jai patogiau žaisti dešinėje, o Mazraui šiaip žaidė nu, daug laiko kairėje, tai kaip ir visai natūralu būtų, ne? Nu, bet nu, Tuchelio tikrai nebuvo čia pačios geriausios rungtynės ir geras Leverkusen'o presingas, nieko realiai vidurinė leido jiems susikurti, bet irgi Tuchelio reikia įmesti jam į daržą šiek tiek akmenų, bet pavyzdžiui, Zane, Muziala, nu, lyderiai Bayerno turėtų tikrai ant savęs daugiau imtis tada iniciatyvos, jeigu tu matai, kad komanda nesikliuoja, o jie visiškai šešėliai buvo absoliučiai išjungti iš rungtynių, labai vangus, mažai kamuolio atrodo prašysi, nu, kažkaip neinicijavo nieko labai tokio drąsaus ir ryštingo tose rungtynėse, tai tikrai nu, Bayerno pasirodymas kaip tokia mače, nu aš kaip tik mes įpratę esam, kad jie, kai ateina tas lemiamų išbandymų metas, nu taip jie paima ir laimi tiesiog elementariai uždominuoja. Taip, čia kaip būdavo antras klasikerį sezone, kur Borusija turi vilčių ir tada po šito klasikerio visiems viskas tampa aišku. Dabar, nu aš tikiuosi, kad irgi visiems tampa aišku, kad Leverkusenas yra čempioniška komanda šitam sezone. Ja, fantastiška tikrai ir tos kombinacijos vienu lėtimu, kaip jį žaidžia kamuolį nuo gynybos, du, trys perdaimo jau bėga varžovas kontratakoje, šiaip na, fenomenalus futbolas. Koks granitas čia ką, kiek pridėjo tai komandai, matosi aikštės vidurėje to pasitikėjimo, patirties. Nu, malonu buvo žiūrėt į Leverkusen'o žaidimą ir labai tikiuosi, kad nesugrius ją kažkaip ir galų galėtų iškovoti titulą. Tai dar prieš perduant šturbalą Mariui, tai dar porą akmenų į Tuchelio daržą. Pavyzdžiui, Dairis Tottenham'e, nežinau, ten buvo penktas gal pasirinkimas vidurio gynėjų pozicijose. Čia jau jisai deliktą nukonkuravęs, nežinau, man tai... Nu, keistas toks pasirinkimas, bet keiščiausias tai Kimicho sodinimas ir visas, nu gerai, dabar ten grįžinėja po traumos, bet ant suolo buvo, bet čia ne pirmas mačas, kai tiesiog Tucheliui nu, netinka Kimichas, o man Kimichas yra nu vienas geriausių vidurio saugų pasaulyje. Ir jeigu tu tokio žaidėjo, turėdamas tokią vertybę savo komandai, sugebi ne tai, kad neišnaudot, bet dar ir sodinti ją, arba ten buvo situacijų, kuri galiausiai dar ir sugražino į dešinio gynėjo krašto poziciją, nu tai mano nuomonė, tai čia visiškas, tu savo vieną didžiausių stiprybių paverti silpnybę, tai ne, čia man čia labai neveikia ir kažkas, nežinau, visiškai nepasteisinęs sprendimas tas, kur matytos tendencijos, kad su Nagelsmenu komanda žygiuoja žemyn ir paimtas treneris, kur dabar jau nežinau, kur žygiuoja. Tiek. Tai kur žygiuoja tavo Münchenas, Mariau? Münchenas tiesiog šį sezoną susidūrė su fantastiška komanda ir tiek su fantastišku varžovu. Jeigu pažiūrėsime ten, kažkur skaičiau praėjusią savaitę, kad pagal taškus surinktus ir tai Bayernas tam savo lygį daugiau mažiau per tuos ten visus pastaruosius šiuo metus nuo Pepo Guardiolos, man atrodo, ar kur ten palauk. Na, neatsimenu, bet žodžiu, per ilgą laiko tarpą jis žaidžia savam lygyje. Tiesiog Leverkusenas žaidžia taip, kaip ne vienas varžovas per tuos 10 metų ar kiek čia nežaidė Bundeslygoje. Ir tą rodo, kiek 31 nepralaimėtas mačas. Dabar pas Leverkusen aš ir praėjusią savaitę sakiau, kad na, man didelį klausimą kelia, ar Bayernas na, sugebės pavyt, net ir kad šias rungtynes būtų laimėję, bet vis tiek tas būtų taškų likęs ten, kad ir dviejų, bet man atrodo, kad kai taip žaidžia Leverkusenas, labai sunku matyt, kad ta komanda na, prarastų taškus prieš kitus. Tai dabar 31 mačas nepralaimėtas, iki to paties Bayerno rekordo visų laikų Bundeslygos lieka vienos rungtynės ir jeigu nieks neatsitiks netikėto, tai bus naujų rekordininkų šita Leverkusen'o komanda. Nusivyliau šitų mačių per patį mačą, tai buvau protmušį, bet vakar atsikėliau ryte, taip vaizdo įrašą įsijungiau, peržiūrėjau ir aš puikiai prisimenu pirmas rungtynes tarpusavio, kur Leverkusen'as irgi rado ginklų ir tada jau sakiau, kad nu blemba, kad taip žaistų ypatingai pirmą kėlinį, nu jie fantastiškai tada žaidė ir po to jau Barnas taip perėmė iniciatyvą antrajame kėlinėje, kai jau reikėjo, bet šiaip nu visiškai pirmajame kėlinėje ten irgi nu lygiai žaidė. Tai tas mačas jau mane stebino, kai tokiose rungtynėse Bayernui, kurie reikia, jie nesugebėjo kažko primest savo žaidimo, bet šios rungtynės nu visiškai tu matai ten
Nu, aš neatsimenu, kad Vokietijoje Bundeslygoje kas nors prieš Bayerną taip dominuotų. Taip, taip, taip. Atrodo, nu gerai, tas dominavimas toks vėlgi yra sąlyginis dalykas turbūt. Tokios kodėl? Žaidžia dvi komandos, atrodo lygiai, tik vieni tuos momentumus žiauriai gerai išnaudoja. Ir išnaudoja, rezultatas pasikeičia. 1-0 švieslentėje, okei, lošiam toliau. Ir tokiose situacijose visada Bayernas, na, turi tų ginklų ten, sakykime, užlipti, jis gali praleisti ir ten, nežinau, 5, kai prieš Frankfurtą įvačius, bet jie jau lipa, tada atsilikinėdami čia, tu matai, pasikeitė tas 1-0 švieslentį, toliau žaidžia, kaip niekur nieko, lygiai toks pat mačas. Vėl padarė senelę, Grimaldo įmušė, jau rezultatas 2-0, ir vėl viskas lygiai taip pat atrodo, sukasi ten kažkur, kažkas Bayernas iš vis, kaip išjungti, va jūs kalbėjote apie ten Zane išjungimą, apie Musialos, bet pažiūri, Keinas 24 įvarčiai per 20 rungtynių šį sezoną, per pirmą ten pusvalandį ar kėlinį 6 prisilietimai prie kamuolio, tai yra mažiausiai per, nu, iš visų aikštėje žaidėjų. Tai kai sugebėt išjungti, nu, visiškai sutinku, kad, nu, čia Bilonso, čia namų darbai buvo atlikti fantastiškai ir Tuchelis, aišku, šiek tiek gal ir per daug eksperimentuodamas ir taip toliau, na, buvo šį kartą nuskriaustas ir pamokytas. Bet sakau, nu, tiesiog šį sezoną Bayernas, na, nėra kažkoks labai prastesnis nei įprastai, ypatingai Vokietijoje. Bet blemba yra. Gal ne labai, nu, bet yra prastesnis. Matai, jeigu per 10 sezonų jis taškų tiek pat turi, kiek visada žinai turėdavo. Tik tiek, ne metų prastesnis Bayernas buvo pagal mane. Nu, aš man, nu, jie praeitis metas ten vos 700 taškų perlipo, ne dabar jau jie 50 turi, tai jie tikėtina, kad tiek, kad, nu, Leverkusenas daugiau, toks, kad, nu, jo nieks. Nu, jo, gal tam Leverkuseno fone atrodo Bayernas daug prastesnė komanda. Ja. Na, vėlgi, žinai, jeigu tu pažiūri vėl į turnyro lentelę, tu jau matai, kad tai vis tiek jau darosi dviejų žirgų lenktynės ten. Ta prasme, jau tos komandos, kurios šitas veisi, jau jos, na, yra nutolę. Tai vėl, jeigu, žinai, Leverkusenas nebūtų toks fantastiškas, na, tai tada tas Bayernas savo, toj vagoj, žinai, bet, nu, šiemet nuostabu, ką daro šitą komandą. Jo, bet tie 5 taškai dar nėra, tai žinai, dar karūnos tikrai negalima uždėti. Tai ne, dar ir lažybos buvo įvykdytos vėlgi. Bet, nu, blemba, sakau, gerai. 13 rungtynių dar liko, tai čia Virtsas, pavyzdžiui, fantastiškai lošė, žinai, ir man dabar labai įdomu, kaip, pavyzdžiui, Europos čempionate atrodys ir kokį vaidmenį iš vis vaidins, nes taip pagal sezono taip, kaip vyksta, tai atrodo, nu, turėtų būti žiauriai svarbu žaidėjas ir Vokietijos rinkiniai su tokia forma. Ta. Bet kaip jį ten pritaikys, na, bus čia įdomu. Nes stebėjo rungtynės. Nagelsmanas, tai įdomu Nagelsmanui, ar nebuvo malonu matyti. Ne, tai ką jūs eisi startą? Ne, tai nežinau, čia, nu, žinai, ką jūs, biškai gal atakoje daugiau žaidžia, nei Virtsas toks vis tiek iš... Nu, ką jūs jau dabar nesuprasi, kur jisai žaidžia. Tai va, tai reiškia universalesnis žaidimas. Nu, ne, manau. Ir aukštas kamuolis kels. Bet man tai labiausiai Bayerio komandoje Grimaldo patinka. Žaidėjas, kuris vasarą uždyko, atvyko į komandą. Ir buvo daug tų kalbų, kad, na, čia Benfikoje ten dominuoja, nes ta Benfica dominuoja Portugalijos čempionate, tai ten easy žaist. Nu, bet kaip jis atrodo, čia, ta prasme, tai jo įvarčiai, kokie tos trajektorijos kamulio, kaip skrenda, šiaip man labai žavi šitas žaidėjas ir, nežinau, at, jeigu Alonso išeina po sezoną, tai man atrodo ir jam reikėtų dar kažkaip pabandyti, nors jau nėra jaunuolis, bet dar kažkaip dar aukštesniam. 28 metai dar viskas prieš akim. Bet jis toks labai sistemų žaidėjas, man atrodo. Jo, bet, aš galvoju, bet tik tu kažkur. 10 įvarčių 11 rezultatyvių perdavimų šį sezoną. Jis toks kaip ir wingbackas, bet jau labai kaip atakuojantį žaidžia, tai nežinau, net čia jau reiktų labai irgi tokios jam pritariu, geros aplinkos. Pritariu. Tai va dominuotų kažkur kitur. Jo, o Čiavi Alonso, kadangi žaidžia tas trim vidury ir Frimpongas su Grimaldo turi milžinišką laisvę iš kraštų jungtis į atakas ir, nu, fantastiška statistika turi abu. Šitie žaidėjai vien Bundeslygoje 8 įvarčius jau mušė Grimaldo ir 7 perdavimus, man atrodo.
O Frimpongas Bundeslygo 6 įvarčiai, 6 rezultatyvus perdavimus. Tai ir mušė va šitos rungtynėse visi įvarčiai iš fingbeko pozicijos ir žaidusių futbolininkų. Taip, taip, taip. Nu, tas trečias įvartis toks desperatiškas, man atrodo, nu, kodėl pralaimėt. Kodėl aš ėjo tada? Jo, pralaimėt, man atrodo, irgi. Nu, profesionaliam futbole reikia mokėti taip, taip, taip. Ir, žinai, ir toks, nu, dabar nubėgt desperatiškai ten, mes, žinai. Nu, bet sukovojo bent jau antram aukštą. Ne, nu, bet vis tiek čia yra, tu ką tas pakeisti. Minutė, žinai, nu, mes mes žaidėm mėgėjai. Tu galiausiai matai 0-3, žinai, rezultatą, tam Tucheliui ten, nu, nežinau, tada vėl visi kankorėžiai krenta ant galvos ir žinai, 0-2, nu, pralošiai, nu, tai mokėk pralošt, nu, paspausk rankas ir viskas dabar, žinai, rezultatas 2-0, tas bėga ten, neaišku, gauna nuo iš vidurio golą, nu, labai jau taip, nu, tikrai... Visiškas. Smagi labai šita, man patiko Leverkusino įvarčių, tą muzikytę. ATCL Around the World. Labai tiko tom rungtynėm. Gerą nuotaiką. Jo, ir nu, vis tiek pastarosim buvo ir tas sustojimas toks ten 0-0 rungtynės, kur nepavyko pramušti. Atrodo, kad ateina į tas rungtynės, taip gal ir Bayernas taip truputį su tikėjimu, kad čia galime nulaužti, bet nu, visiškai čia toks dabar toks kūjis per galvą Bayernui ir čia ir čempionų lygą laukia, ten aišku Romos Lazio, bet nu, naida. Nu, bus įdomu. Šiaip Paulius Verpetinskas turi klausimą, kuris beje buvo populiariausias iš visų klausimų. Daug raktinių žodžių buvo panaudota. Kas įvyks greičiau, Keinas laimės trofėjų ar Vilniui turėsim stadioną? Ir dar tada papildė klausimą kiek vėliau. Kas daugiau pralošė, Bayernas pasimdamas Keiną ar Vilniaus savivaldybė pasirinkus Baltkepą? Pralošė. Kas daugiau pralošė? Nu. Tai aš manau, kad Keinas laimės trofėjų greičiau nei Vilniui turėsim stadioną. Gal ne šį sezoną. Ir tikėtina, kad ne šį sezoną. Bet stadionas yra... Gal čempionų lygą laimės tiesiog. Nes stadioną mes statom ilgiau negu Keinas yra šito žemelį. Tai. Bet šiaip žiūrint į Harry Keiną, nu, man žiauriai patinka šitas žaidėjas ir atrodo jis viską turi, yra nu, turbūt tobulas devintas numeris. Ir plius jis labai... Ir plius jisai labai gerai įjungia ir komandos draugus. Nu, retai, kada puolėjas devintas strikeris dar turi tokius įgūdžius perdavimą atlikti, tęsti tą ataką, nu, šiaip viskas su juo atrodo gerai ir tie patys anglai pastaraisiais metais toli nužygiuoja ir net ir gal jau kaip ir prie favoritų ten laimėt kažką. Su Tottenhamu buvo pora galimybių jau net ir su Tottenhamu, bet kažkaip nežinau, jau per galvą turėtų man kirst, pažiūrėjau, jeigu aš būčiau Harry Keinas, sėdėčiau ir galvočiau, nu ką man dar padaryt, ir tu pradėtum ieškoti jau sliekų ten, kur gal neturėtum ieškoti, jau tokia kaip ir nerimas, panika jau turėtų kilti. Man atrodo, depresija. Kad ramus yra Harry Keinas. Nu, kažkiek tai mano turbūt jam... Ne, na, jo, bet tas jo toks charakteris, aišku, ten jo nežinom asmeniškai, bet man atrodo, kad jis, nu tu pasižiūri į savo statistiką, nu tai nuo tavęs, kas priklauso, tu padarai. Tai man atrodo, bet, žinai, padarai, prieš prancūzus baudinį šojo ir švartą. Nu, paklausim, Airus Bagdono, ar yra trofėjų lenktynoje, ar nėra, ir tada viskas. Ir... Nu, tai taip, nėra. Zin, kiek tu įvarčiai mušiai. Bet man atrodo, bet ne, kad ne Keinas yra galės, problema šito sezono. Geris užpildė tuos batus, kuriuos paliko Lewandowskis, mano galvo, užpildė lygiai taip pat arba da, net kokybiškiau. Tie ir skaičiai tą rodo, žinai, tik tai tie, kad Lewandowskio laikais tiesiog Bayernas buvo geresnį balansą turinti komandą. Šita labai aiškiai turi su gynėjų linija daug problemų, ypatingai su kraštais, nu čia ir tos traumos, ir su Pavaro išėjimu. Ja, Alfonso Deiviso nėra. Labai daug Alfonso Deiviso irgi nėra. Tai yra žiauriai būdavo svarbu žaidėjai, vėlgi su Tuchelio atėjimu ten tiek Kimichas, tiek Gorecka, tuos savo vaidmenis tokius, tai Musiela irgi žaidžia prasčiau nei žaidė ypatingai iki pasaulio čempionato labai gerai žaidė. Tai Kingsley Comanas, kuris visada svarbus būna žaidėjas antroje sezono pusėje, ypatingai čempionų lygoje dabar iš vis traumuotas, irgi nežais. Tai to balanso, vienas Lirojus labai gerai žaidžia iš tikro, nu, turbūt karjeros pika išgyvena ir kai jisai sužaidžia, tai ir Bayernui truputėlį lengviau būna. Bet šiai bendrai paėmus, na tai daug yra
Anksčiau būdavo eina, žinai, čempionų lygos atkrintamasias, Bayernas, ir aš vis tiek ramus, kad tai bus dominuojantis futbolas, na, gali rezultatas ir nepavykt, gali per tas dvi rungtynes ten iškrist komanda, bet jie, dabar aš nematau dominavimo, jeigu Leverkusenas gali tai paimti ir pastatyti, tai, na, su rimtesniu varžovu susidūrus, man atrodo, kad, na, aišku, Lazio, nu, tikėtina, kad praeinamas, na, bent jau pirmas priešininkas, tai tai, bet nu, per daug tokio balanso trūkumo, man atrodo, ir tu kiekvienose rungtynėse, na, neaišku, ką gausi iš tos komandos, ten bus tie vidurio vėlgi gynėjai, irgi sakyčiau, kad, na, nepateisina lūkesčių, mano galva, Deliktas jau va sugrįžęs buvo turbūt pats geriausias vidurio gynėjas, bet dabar žiūrim, kad jisai irgi va karts nuo karto nežaidžia, žinai, Pamekano su Kimu. Nu, Kimo, man atrodo, kad irgi toks gerai kokybiškas žaidėjas, bet nėra nėra labai sėkmingas sezonas tikrai, šitas jau. Toks truputėlį yra, žinai. Nu, Pamekano turi tą fiziškumą, turi kūną, bet tų klaidų jau praėjusį sezoną labai tokių pavienių da ir bet da. Šiam, sakyčiau, mažiau jisai gal klysta, bet tai, žinai, bendrai bet visa komanda klysta gal daugiau, gal pernai tai badė dėl to, kad nu, tiesiog gynybo jo, asmeninės ir labai, labai skaudžiai bausdavo. Tai čia toks, nu... Ir Dajeris tada atvažiavo dar. Va čia, nu, pavyzdžiui, čia... Va, toks va, man atrodo nereikalingas. Aišku, žinai, todėl aš čia sėdžiu, Tuchelis sėdi Alianse, tai čia jis turbūt geriau žino, kaip yra kas, bet, nu, man nereikia Dajerio, nu, bet jis mato, jis... Ar jam reikia turbūt atliktų perdavimą, tą pirmą kažkas, na, čia jau. Esi Vokietijos flagmanas galiūnas, nu, ne, kam tau tokį anglą ir dar ten realiai, nu, antra rūšį realiai, nu. Tai Hario gal liūdna buvo. Nu, nebent tik dėl Hario. Ne antra rūšis, ne antra rūšis. Nu, bet, ta prasme, jis Tottenham'e toli iki startus į tiesiam buvo, toli, tai žinai. Ne, nu, tai čia matai... Yra kažkokios savybės, kurios imponuoja, kurių akivaizdu, kad Tuchelis mato, kad jo komandai trūksta, žinai, tai, tai jis, nu, centrarūšis gal ten tavo manimo ar... Nu, nes, nu gerai, bet Bayerno kalibrais. Bayernas gali nusipirkti realiai kokį nori žaidėją. Bet Bayernas nėra ta komanda, kuri pirktų kokius nori žaidėjus šiaip iš savęs. Nu, šį sezoną. Nu, išskyrus vieną pirkinį Harry Kane. Nu, ir aišku, žinai, emocinis fonas, Kimichas akivaizdu, kad nei vietos randa, dėl tos sutarties ten yra diskusijų, ar pratęs, ar nepratęs. Labai tikėtina, kad gali prarast lygiai tokį patį futbolininką, kaip kažkada Krosą prarado iš tai dabar lygiai tas pats, vėlgi tie santykiai su treneriu nėra gal patys irgi geriausi, tai... Ne, čia žiauru būtų. Ir tai yra, nu, vėlgi, tai turbūt neprideda, žinai, Rubinė, aišku, ir rezultato nėra, turbūt rezultato nėra, visi įtampa didesnė jaučia nei įprastai, tada vadovai nepatenkinti, treneris nepatenkinti, žinom, Kimikas irgi toks ambicingas jaunuolis su charakteriu ir... Ne, aš tai, ta prasme, Tuchelio metu lauk, jeigu Kimichas, jeigu klausimas, ar aš važiuoju Kimichas ar Tuchelis, tai Goreckos, čia nėra Goreckos vaidmuo, žinai, pavyzdžiui, anksčiau labai gerai, dabar kiek kyla. Gerai, žinai, tą balansą turėdavo, kai nu, labai gerai vaidmenis atlikdavo Kimichas su Gorecka, tikrai buvo nuostabi pora, tai čempionų lygą laimėjo tada, nu dar aišku, težu buvo. Ir dabar tu matai, kad plemba ten Goreckai, irgi tas vaidmuo yra pakankamai ribojamas, nu, jo, net vaidmuo kitoks aikštė yra ir galiausiai, nu, yra, kad tada ir rezultato nėra, viskas vis tiek susiveda į rezultatą. Tai, Tautvydas turi klausimą ir čia jį adresuosiu Mariu, kadangi visi apie Harį, tai aš vieną turiu, kuris iš to 5 lygų vedantis klubas sugebėtų su juo pralaimėti kitą čempionatą. Pavyzdžiui, PSG, Interas, Realas ar visgi Keinui tik į Düsseldorfo Fortuna. Tai prašau, Mariu, atsakyk iš tą klausimą. PSG, kokie variantai? Interas, Realas. Aš tai sakyčiau, kad visi jie laimėtų lygą su Harry Kane. Ne, nu galėtų. Realas tas pats, žinai, jeigu būtų konkurencija didesnė ten. Na, Interas, sakyčiau, nes Intero turbūt konkurencinė aplinka yra didžiausia. Ne, nu, aš dabar atsiduoju tokį Interą į Dorį Harry Kane'ą. Ta prasme, kai jau dabar jau ten dažius galva geresnė, tai...
Nu, nebent kitos komandos labai sustiprėtų, bet jeigu dabar... Nu, aš irgi tai... Ne, nu, matai, ir taip pačiai Vokietijoje, Maris teisingai sako, žinai, nu, čia šį sezoną mes matom kosminį Bayerio, jis rekordą pagerins visų laikų, čia nevyksta kiekvienais metais tokie dalykai, nepralaimėtų rungtynių seriją, netrukus pagerins, nu, tai čia tiesiog matom, nu, kosmiškai gerai veikiančią komandą ir... Jo, bet čia, va, žinai, labai dar daug šitos rungtynės, vat, labai iliustravo, nu, kad aš neatsimenu, žinai, ten būdavo ten tų visokių pelenės istorijų Vokietijoje, kaip ir Prancūzijoje, vis koks vienas ten, Wolfsburgas ten koks iššauna, žinai, nu, būna tokių Kaiserslauternai ir taip toliau, čia per istoriją yra buvę tų atvejų, viskas okei, bet... Nu, tarpusavio rungtynėse tu turi būti kietas. Čia dabar net ir tarpusavio rungtynės būtų nieko neįsprendę, vis tiek būtų likę ten du taškai, nu, taip, taip, taip. Nu žinai. Niekas... Bet čia, nu, blemba, nebūtų gal likę, ne? Tai jeigu... Kiek, tai būtų baras laimės, būtų... Būtų apsisukę. Apsisukę tavai. Bet, nu, vis tiek, žinai, tu turi, vat, ateini į tarpusavio rungtynės ir tave subaladoja, nu, kaip, kai, aišku, rezultatas ten, žinai, nu... Sakau, ne, gal per didelis, nes nu, nebuvo turbūt Bayeris jau tiek geresnis, kad čia laimėtų 3-0 bendrai. Bet 2-0 būtų, sakyčiau, kad labai geras. Labai geras rungtynės, kokybiškas, čempioniškas visiškai sužaidė, viskas okei, okay, žinai. Tė. Bet jeigu lygiai tokiu pačiu stilium ten būtų, nu, Bayernas laimės, tu irgi sakytum, kad, nu, neįtikino. Nu, jeigu kaip Leverkusenas dabar. Nu, aš sakau, tai buvo lygių tokių dviejų, tik tai vieni nu, fantastiškai išnaudojo tas progas. Bet kiek jie jų susikūrė, nu, dar ir virpsta daužė ir jo, bet tas, vat, Marius Teisingai, man atrodo, sako, jie žaidė taip ramiai, ir tas sprokstomoji gale Bayerio... Jie įmušo 1-0 ir vėl minkosi, o Bayernas sureaguoti nieko nesugeba, taip. Ir vėl atrodo vėl lygi kova, nu, bet tai negali sakyti, kad neįtikino. Ne, nu įtikino, tai sakau, čempioniškas pasirodymas, nu, tai visome kame, tai aš čia ir pliekiu, kad man ta turnyro lentelė, nu, tai dar nieko nesako, žinai, bet šitas va mačas, nu, aš to nesu matęs, kad žaisdami prieš tiesioginius konkurentus, kai tau reikia, nu, būtų taip subaladojami. Kas yra? Bavarijos futbolė. Aš važiuoju, kiek laiko jau kalbam. Tu pažiūrėjai, tai... Raudonai dega. Skaičiai. Dar tau tai klausia, ar išlaikys Leverkuseną šią Alonso po šio sezono, tai apie jo, čia nebent visi kiti grandai turės trenerius ir jis tiesiog neturės kur išeiti į kažkokią tai savo palankę ar gerai iš savo paties perspektyvų vertinamą aplinką, tai tada dar galima ir likt, bet jeigu ateis Liverpoolis ir sakys Čiabi, atvažiuok pas mus, nes tu visada buvai mūsų draugelis. Skauzeris savo. Nu, bet žiūrėk, tarkim. Bet nėra šį pasirinkimų daug, žinai. Nu, tai Barsą, jo, dar Barsą. Kaip? Barsą trenerio ieškos irgi. Nu, nebus. Bet blemba, Čiavė gal neis. Nu, bet tai ką, žinai. Aik, tu nesim. Ne. Nu, bet ar jis jau tiek madridista, kad jis nu, neįtų Barsą. Nu, tokią galimybę karjerą gauti. Aš nežinau, bet žiūrėk, dėl to galimybę, ne? Tu dabar žaidi geriausiam klube Vokietijoje, viskas veikia, žaidėjus pasijėmės, kurios nori, žaidi čempionų lygoj. Dabar važiuoti į Barsą tai iš vis ne, nes nu, ten viskas dega, o į Liverpoolį vis tiek ten bus poklopo, ta toks poklopinė depresija. Tai... Bet, žinai, labai lengva kitą turėti šiek prastesnį sezoną, tai tada jau tu nebetoks įdomus esi. Yeah. Atrodo, tu visada, jeigu tu išini aukščiausiam taške, tai tu ir gali tikėtis geriausių darbų. Jolab, kad, nu, bet tų opcijų Barsą, nėra, supranti, aš pavyzdžiui. Suprantu, kad Barsą gal dabar, nu, kaip čia, ten daug chaoso, ten atrodo, ten trūksta pinigų, bet nu, čia vis tiek yra Barsą. Ta prasme, kas nenori Barsus treniruoti, bet kas nenori Barsą. Bet aš netikiu, kad katalonai tokį žingsnį darytų patys, net aš čia per daug, nu, matau tokių raudonų. Patys labai iš klubo vadovų, būtų. Nu, man atrodo, truputėlį sudėtinga pats tai... žaidėjas, nežinau, nu, irgi... Realo... Nu, ne, aš dėl šito... Čia Baskas yra, žinai, aš nežinau, jam čia tas, nu, tai būtų, žinai, Madride gimęs augęs ten to koks nors, tai aš suprašiu, bet jis, žinai, San Sebastiano, kaip pas augintinis. Tai... Bet iš kitos pusės aš sakau, kad, žinai, tų vietų, kur jisai galėtų dirbti, nu, jis dabar turi, jeigu išeiti iš tos komandos, tai turi būti top klubas, kuris, nu, čia, nežinau, 5-6 turbūt yra pasaulyje, kuriuos jis galėtų išėjęs iš čia patreniruoti. Nu, ir Pulis tai, yra vienas iš jų. Nu, ir Liverpoolis turbūt, kad yra vienas ir iš jų. Tai yra laisva vieta, tai čia man atrodo, kad yra... Nu, dar kal... Nagels, mano, nuimtų Bayernas, tai atsirastų Bayernė pozicija, manau, kad labai įdomi. Tuchelį. Tuchelį. Taip. Bet nu, irgi labai keistas ėjimas būtų. Kodėl?
Ne, na, tai vis tiek Bayernas yra Bayernas čia. Jau. Žaidės jo labka ten. Nu, čia Bayernė, žaidės viskas čia. Nu, logiškiausiai dėliojasi į Liverpoolį. Bet ar įvyksta santuoka? Man net atrodo šią akimirką, kad logiškiau yra Bayerno variantas, ypatingai jeigu... Nu, Bayernui, žinai, iš tų Vokietijos klubų paimti prastai, nu, nebūna sudėtinga ten. Vėlgi, bet aš aplinka. Iš paties Čiavi nemanau, kad toks ėjimas kodėl? Bus. Nu, nežinau, nes nemanau, kad jis jau jeigu važiuos, tai važiuos iš Vokietijos. Aš nemanau, kad jis iš Leverkuseno nuskausminęs Bayerną dabar nueis į tą Bayerną. Žiūrėk, tu kelis vasau iš Borusijos gerai per aplinkui, bet vis tiek taip, tai per aplinkui dar, bet aš tiesiai, kad jis išeitų, aš nemanau. Čia kaip, matai, Vladimiras Šeburinas irgi iš Sūduvos neišėjo į Žalgirį, jis atšalimo periodą pasidarė. Tai turėjo nekonkuravimo sutartį pasirašęs. Tai matai, visi aukščiausio lygio specialistai, nu... Jie taip nesielgia. Bet aš, jeigu būčiau Leverkuseno sirgalius, nu, aš nežinau, ar aš labai pykčiau. Turint omeny, kad mano komanda atvedė į pirmą apskritai Bundeslygos titulą ir iš mūsų padarė na tokią komandą, kurią žavisi visas pasaulis, atvedė į pačią viršūnę, suteikė nu, tikrai dovanas ir galiams neturėti fantastiškus metus su Čiavi Alonso. Nu, tai aš tai tiesiog suprašiau, nu, kad okay, nu, žmogus pasiekė viską, ką galėjo su mumis. Ir... Aš tai pykčiau. Aš irgi pykčiau. Ir išeinu staiga. Bet čia toks biškinu savo ką tu deklaruoji? Žinai. Dabar sėdi ir sako, man Bayeris, man Bayeris. Ir po sezono į Bayerną. Ir po sezono paaiškėja, kad tikrai jam tik Bayeris. Jūs pabandykit patys savę tokią poziciją pastatyti. Dabar jum ateina Müncheno Bayernas pozicijas darbo siūlo. Nu tikrai išeitume. Bet tai tu sėdi gerai, Leverkuseną. Bet sakau, čia yra. Tai aš suprantu, kad kitas labai lygis. Plona riba tarp to, kad yra gerai ir tarp to, kad tu esi ten koks ketvirtas ir tave jau pradeda tarkuoti ir žiūrėk, tu jau čia nebe tokia kaip žvaigždė. Kaip koks Leipcikas, ar ne dabar? Nu, ne, jeigu tas bus kvietimas iš to va, mūsų paminėto grando, turbūt, kad na, natūralu, kad išvažiuos ten ar į Bayerną, ar į Liverpoolį. Bet nebūtinai bus tas kvietimas ir susiklošiu, žinai, aplinkybė, nes, nu, Barcelono, sakau, aš nematau, Bayernas vėl klaustukas, nu, Liverpoolis toks, nežinau. Liverpoolis jau žino, kad galima gerai visai sujudėti pasiemus trenerį iš geros Vokietijos komandos, tai man atrodo, kad nėra priežasčių Liverpooliui nekviesti Abelonsu. Nu, gal, sakau, bet gal tik patirties, gal kažkiek biškį per mažai. Labai daug reiktų pakeisti dabartiniam Liverpoolį po Klopo. Bet kam reikėtų pakeisti daug? Nu, gal kaip tik, pavyzdžiui, Trentą Robertsoną turi, jo čia svarbios pozicijos, kaip visai juda viskas. Matau sunkiai. Manau, kad pakankamai protingas treneris visataikį turėtų, aš manau. Aš dar pasakysiu, kad tokį gal nelabai kas prisimena faktą, bet kai perėmė Leverkuseno vairą, tai šita komanda buvo iš kritimo zonoje. Taip. Ir ta nepralaimėta rungtynių serija iš praėjusio sezono tęsės. Dabar ta komanda yra... Ir atvedė, tai pradės metas iš tos iš kritimo zonos sugebėjo komandą iki čempionų lygos pozicijoje privest. Tai... Ja. Gerai, daug čia dėmesio skiriam Vokietijos būsimiesiam čempionams. Kad tik taip įvyktų. Bet šiaip 5 taškai tai nėra daug. Nėra daug, taip. Čia aš dar pasižiūrėjau dabar su kuo žaisti, tai okei, okay, Heidenheimas koks, nu tai viskas tvarkoj, bet bus ten va Leipcigas dar kažkas ir ten reikia neužsiliuliuot. Nėra, Mariu, baik. Nu, tu pats kaip futbolo gerbėjas, ne kaip Bayerno gerbėjas turėtum irgi norėt, kad pagaliau kažkas ten laimėtų kitas. Aš žinok, kuo toliau, tuo labiau tų simpatijų man mažėja, futbole ne? Labai nedaug telikė bejevo per tą protmušį. Ten irgi buvo aktyviai teko padiskutuoti su keliais Manchester United gerbėjai, sakė, mes čia už Manchester, pilna, ne? Manchester United viską, žinai, sako, gerą atkarpą tai lenda iš už kampių. Už kartų, žinai, sako, bleba, kad aš laikui bėgant, nu, man kažkaip į tą futbolą taip žiūriu. Jo. Manchester United pradės palaikyti dabar, žinai. Ne, kad ne, taip žiūriu neutraliai kažkaip vis labiau ir labiau, žinai, taip jaunystėje, tai gal jautriau reaguodavo į Vokietijos rinktinės ir Bayernų nesėkmės. Dabar jau taip. Nes tas palaikymas daug būna, kaip ir meilė, būna pripratino jau. Gerai, vyrai, keliaujam į Ispaniją, nes jau čia įsukom ir taip nemažai.
Realas Žirona 4-0 sumušė Vinių Žuniorų, puikios rungtynės, atidarė rungtynės tolimų smūgių tiksliu, paskui įspūdingas perdavimas Džiudui Belingemui. Džiudas dublių pasižymėjo ir galiausiai tašką irgi po padėjo. Vinio prasiveržimo. Ja. Ir galiausiai Rodrigo padėjo tašką 4-0 ir Žirona du kartus šį sezoną pralaimėjo, abu kartus prieš Madrido Realą. Ir čia buvo kalbų, kad važiuoja keršys Žirona į Madridą, tai sudėliojo karališkasis klubas visus taškus ant i. Nu, įrodė visgi Žirona, kad per anksti dar ir jiems galvot apie titulą, šiaip tikrai labai solidžios Realo rungtynės. O Žirona tai iš tiesų, va, šiandien taip žiūrėtum į juos ir nežinotum apie juos nieko, nežinotum kelinto vietų turnyro lentelė, tai sakytum, kad realiai tai kaip eilinė Ispanijos komanda, nu, okay, techniškai žaidžia su kamuliu, ten Realas kaip įprasta pasiekė savo palankų rezultatą, atsitraukė, žaidžia antrų numerių, tai leidžia varžovams pakontroliuoti kamulį, bet tikrai labai silpnai atrodė ir nuvylė kažkiek ir treneris Mišelis sakė, kad na, mes, sakė, nei vieną akimirką šitos rungtynėse nejaučiu, kad mes galim kažką pasiekti. Tai va taip iš tiesų ir atrodė, žiūrint tą Realo žaidimą ir turint omeny tas jų problemas gynyboje, vėl matom Čiomenį ten žaidžia. Su Karvahaliu gynybos porą atrodo, blemba, pažeidžiama. Visi trys vidurio gynėjai pagrindiniai iškritė. Yra pagrindinis vartininkas iškritęs, bet šita komanda vis tiek na, geležinę gynybą demonstruoja. Karlo Ančeloti vėl susistatęs taip komandą, kad viskas veiktų idealiai. Talento priekyje turi tiek, kiek turbūt jokia kita gal net pasaulio komanda neturi su Rodrigo Vinicius ir Džiudu Belingemu, tai nu, labai labai solidu. Gerai, jis ten vardino tuo žaidėjus. Vinicius geriausias pasaulyje. Antras Belingemas, antras Rodrigo, trečias Krosas, ketvirtas. Ir tada Valverde dar įmė. Vat aš iš Bayerno gerais laikais va tokių rungtynių tikėjusi prieš oponentos pagrindinės. Va toks ateini, sudaužai, sutvarkai reikalus. Bet tai taip ir būdavo prieš Borusiją. Taip. Ateina antras klasikeris 3-0 ir... Bet čia nuo tos rungtynėse tiesiog matai kokybę, tas Vini žaidimas, tas pirmas įvartis, pavyzdžiui, iš kur jis ten smūgiuoja į tuos vartus, atrodo keistas, tas net pasirinkimas, žinai, bet nuo virpsta ten praktiškai tas kamuolys krenta. Po to perdavimo kokybę irgi, žinai, ten Modričiaus treniruotėse, turbūt prisižiūrėjęs, tai išorinė koja, nu, tobulas tiesiog perdavimas, ten krašte trečio įvarčio prasiveržimas irgi ten... Viskas yra ir pirmas žingsnis, ir klaidinantis judesiai, nu, šiaip, kosmosas, ta prasme, klasė šito Realo ir tokio nukraujavusio Realo. Įdomu, kaip atrodo čempionų lygoje, nes dabar atrodo jau uždaryti visi klausimai dėl Ispanijos, tai... Bus įdomu. Sevilla namuose palaužė Atletico, Romero mušė tą vienintelį įvartį per 15 minutę. Atletico turėjo progų, Alvaro Morata būtų gerai, kad vienas prieš vartininką iššokęs pasiūstų kamuolį į tinklą, aišku, vėliau traumą patyrė, Morata paliko aikštę po keitimo. Su ašarom ir ten jo, traumą gali būti. Nu, ir galima dar į Belingemą sugrįžtant pasakyti, kad irgi dėl traumos nebaigė mačo, tai neaišku, prieš čempionų lygą kaip čia bus ten raišiai kairės kojos. Bet tai žinant, Karlo be patį Daras resursų ten esu. Tai va, grįžtant prieš tų rungtynių, nu, tai turėjo tų progų Atletico, turėjo aišku ir varžovai dar jų, ir tas irgi yra faktas, tai lygiosios gal būtų kažkiek smagesnis rezultatas ir galbūt šiek tiek logiškesnis, bet pralaimėjimas patirtas ir ganėtinis skaudus. Ten vienas tas epizodas, kur, nu, kaip sakiau, pradžioje laidos nuo Memphio kamuolys atšokinėjo, ten prie pat vartų buvo, ir, nu, dar ten daugiau šansų buvo, kad į vartus negu ne, bet va. Sevilla 8 rungtynių iš eilės nebuvo laimėjęs lygoje, 10 namie nebuvo laimėję, kas atrodo... Prieš Atletico tu turbūt turėjo minėję, ne? Ne, man atrodo, iš vis... Nes lygo tai sezoną prieš tai, prieš Rayo Vallecano laimėjo. Bet ne namie. Ai, tu apie namus. Jo. Tai namie, ta prasme, atrodo, bet ten palaikymas, blemba, kaip... Kai jo, atrodo, smagiai dinuojate visi. Visiškai... Nu, tai kitas puikias. Toks fantastiška atmosfera tikrai, ten blemba ir... Jo, nes ten šitas Sergio Ramosas kiekvieną savaitę, aš jį seku Facebook'e, tai atsiprašymus ten kažkokius postindavo, dabar galėjo pagaliau papostinti. Ramosas, tai nu, atrodo, ten... toks klubas, blemba, kad tokia serija namie, nu, čia sunkiai suvokiama, bet va, laimėjau tada, kada atvažiavo rimtas priešininkas į...
Šiaip Atletico pastaruoju metu ne kažką truputėlę, ne? Šiaip tas tokios rungtynės iščiūt išsigelbėjo, po to prieš Bilbao namie sugebėjo taurės pusnulį pralaimėti. Dabar dar vienas pralaimėjimas, iš esmės jau savo dėl titulo tai užsidarė visiškai, minus 13 nuo Realo. Liūdnai labai atrodo situacija turnyro lentelė ir jeigu, pavyzdžiui, šiandien laimi Bilbao, tai ir iš ketvirto iškrenta. Na. Tai mes čia taip daug laiko skiriam daug turbūt pagirų šį sezoną Atletico komandai vis tiek. Atrodė mums, kad jie, nu taip, aš sakyčiau, kad ir jų ir ta forma buvo vienu metu labai gera. Pasikeitusi, kaip čia, politika, braižas žaidimo, kad yra jau čia atakuojantis, kolektyvas. Ir, o dabar žiūriu, kad nu, realiai tai, kad nieko gero iš esmės, ne? Nu. Dar pagalvojau, vat Sergio Ramosas, jeigu būtų ta mėlyna kortelė, kiek laiko aikštelėje praleistų iš 90 minučių. Pusę. Yra variantų tokių. Bet šiaip kokybiškai sužaidė Sergio Ramosas, majutės ten tą lyderystę jo gynyboje, ten jeigu reikia korpus atstato, jeigu reikia ten kažką, žinai, ten padrasina, labai labai gerai įspūdį paliko, bet savyje ten tokių veteranų gerų, ten ta komanda Navasas ten žaidžia, ten 48 metų, žinai, dešiniam gynybos krašte. Tai... Ir vis tiek jisai pirmų žingsnių, bet kurį varžovą, vis tiek jisai pasijama, dabar, ne, visi žino, ką darys ir vis tiek jis tai padaro. O Kamposo neįmanom, atrodo, prieš kamulį viens virš vieną atimtą, ne, ten judesi padaro, jau pabėgo, žinai, nu, labai įdomi, kaip pat keista, kad jiem tai prastai sekasi šį sezoną. Barsa su Granada sužaidė 3-3, tai jo, tai va tokie reikalai Katalonijoje, Čiavi paskutinis sezonas ir panašu liūdnas valsas nusimato. Jamalis du įvarčius mušė. Bet koks antras eiktų savo, kiek talento va ten taip pramušt, labo. Įvertinti situaciją, kad vartininkas biškinė pozicijoje. Fantastiškas epizodas. Jo, tai Fakundo Pelistri, beje, raudonasis velnės irgi įdėjo savo indėlį. Man tikingiau, kad trečio Granados įvarčio autorius, legendinis, Mikelis. Legendarinis Arsenalo gynėjas Ignasi Mikelis. Jau seniai užmirštas, nuėjęs į paraštas, bet vis tiek smėgė gerą įvartį galvą. Nepadėjo Barsai, kad ir Matsas, šitas Ter Stegenas grįžo į vartus, nu. Bet vis tiek... Tokie tie įvarčiai su mėsom, tokie nuo linijos, ten smėgė tos blevą, atrodo toks... Ir aš pasižiūrėjau, kad jie, nu aišku, žaidė pakankamai daug 11 rungtynių 24 metais, bet yra praleidę daugiausiai įvarčių per visas 5 lygas, berods 23, Frozinone po to kita yra, kur 22, aišku, jie per 7 rungtynės, Barsa per 11. Bet vis tiek 150 smūgių prasileido per visus turnyrus į savo vartus, tai tą gynybą, nu, bando čia dabar Čiavi Kristensen atraminių saugų, nes, na, akivaizdu, kad Romeo variantas neveikia, dabar bandė čia ir su 4 saugais žais, vingerių trūksta labai komandoj, bet vis tiek, nu, ką be bandytų, nu, kaip nėra, taip nėra to tokio stabilumo ir užtikrintumo tame žaidime. Ir Stegeno, manau, sugrįžimas vis tiek pridės. Nu, turėtų, dabar toks parudėjas dar biškelė įsivažiuos, aš galvoju. Pakrės tai. Turbūt vis tiek ten praleistų įvarčių, nes su Penijos įėjimu, čia kažkur, sakau, buvau skaitęs, sakiau jau prieš kelis podcastus, kad dvigubai daugiau įvarčių praleidžia Barcelona su atsarginio vartininku nei tuo metu, kai Ter Stegenas stovėjo iki traumos. Tai aš manau, kad na, čia aišku iškrenta vėl iš konteksto tie trys praleisti įvarčiai, bet vokiečiai grįžus, nu, bent jau čia trukio stabilumo tikrai truputėlį bus daugiau. 19 pozicija, reikia pabrėžti. Nu, ir iš atsiliekančiųjų pozicijos kažkaip vis tiek. Nu, bet jie vat kas yra, kad neparlaimė. Ne? Bet jie kažkaip vis tiek bent lygiasias ten kokias ištempė dažniausiai. Ten bent, tai bent jau kažkas. Jo. Ir Italija. Čia Interas nugalėjo Romą 4-2. Pademonstruotas vėlgi čempioniškas charakteris, galima taip sakyti. Ačerbi mušė įvartį, tada dviem įvarčiais Roma veržėsi į priekį, antram kelinį krito 3 į Romos vartus, Turamas ir Bastoni mušė Angelinio į savo vartus pasižymėjo, tai Interas nepaleidžia to, ką yra susikūręs, toliau didinasi atstumą ir viskas atrodo ganėtinai solidžiai. Danielė Dėrosė pirmą tyrė pralaimėjimą, trim pergalėmis startavo simbolius. Romos po Žuzė Mourinho atleidimo, bet šį kartą sutiko per neliks pajėgų varžovą, sakyčiau. Ir pakeitė taktiką, Dėrosi matom, dabar 4 gynėjai žaidžia, taip pat jeigu Mourinho žaidė trimtą, ta žaidimas truputėlį pozityvesnis ir šiaip nebuvo tikrai lengva Interui, bet Markusas Turamas, na vėl, prasme, prie visų praktiškai įvarčių prisidėjo, ten jo faktorius baudos aikštelė, tai ir vėl jisai visą laiką pasižymi, kai yra svarbus koks mačas, tai jis arba ten kažkokį rezultatyvų perdavimą atlieka ar įvartį įmuša, tai
Pasiklausė kažkada mūsų podcast'o, išgirdo pusėj, kitoj aikštės pusėj, va, man atrodo, atsiliekant vieno įvarčiu, Lukaku turi progą išbėgęs ir atrodo, tu va, žinai, vienoj pusėj turi Turamą, kuris svarbiuose tuose mačuose tampa to faktoriumi ir Lukaku, kur reikia lyginti rezultatą, kur nu, viskas iš esmės priklauso, jis ten viens prieš vieną beveik išbėgęs, nu, nesugeba Somerio apžaist. Tiesiog pasiėmė kamuolį vartininkas. Tai va, toks epizodas, kur irgi va, neblogai, man atrodo, iliustruoja. Lukaku šitas jau persekiojo, nežinau, nuo kurių laikų. Nuo vaikystės? Kad jisai tik tais prieš tos silpnesnius varžovus savo statistiką pasidaro, kai ateina rimti mačai, tada jo nebūna. Šiaip El Sharavi tas įvartis toksai įdomus. Bet, nu, matant, kaip jis smūgiavo, nu, net atrodo, kad ne ten taikė, bet smūgis gavosi toks. Nes gerai, net vartininkas neregavo į tą pusę kažkaip. Kosmoselis geras tam. Bet įdomus įvartis. Taip, Atalanta 4-1 sumušė Genujos futbolininkus, čia jokių staigmenų. Midė Katilaras toliau. Šaukliuko, toliau demonstruoja fantastišką formą, blemba. Ir koks geras tas jo įvartis. Nosmusas visiškas ten. To labiau, kad ir po to, ir Molinovskis ten irgi gerą truktelėjo, Kop Minersas irgi iš standartą. Bet Atalanta, sakyčiau, pagal formą, tai turbūt po Intero dabar, sakyčiau, komanda. Pritarčiau. Žiauriai daug pergalių, gerą futbolą žaidžia, surado tos naujus lyderius Gasperini. Atjaunėjusi tą komandą, simpatiškai atrodo dabar, jie yra ketvirti biuros ir pagal tai, kaip žaidžia, sakyčiau, tą pagrindinę pretendentį, tą ketvirtą poziciją. Tai tikrai, jeigu tik tais nepaleis. Ok, ir tuoj bus naujienų, bet pabaigiam apie Italiją. AC Milanas, Napoli įveikė 1-0, Teo Hernandeso įvartis lėmė AC Milano 3 taškus. Napoli turėjo savo šanselių ir antram kelinį ypač ten porą tokių, bet nesusirado. Simeonėm neina kažkaip. Jo, ten savus vartus, bet čia neįsimušė Milanas pačioje pabaigoje, toks skaudus būtų jaunam gynėjui epizodas. Šiaip, nu, kokių lygių nusipelnė, aš sakyčiau, Napoli. Antram kelinį, tai ten žaidimą tikrai pagerino ir situacijų buvo, nu, bet Milanas toliau visai užtikrintai žengė ten nuo gruodžio pradžios. Ne pralaimė. Jo, ir futbolo mėgėjas dar sako Ispanija ir Vokietija lygos, kuriuose praktiškai aiškus čempionai. Tai nu, tikriausiai, kad taip, Vokietijoje gal mažiau aiškus, aš sakyčiau. Nu, nesakyčiau, kad aš manau, kad Vokietijoje, kaip čia pasakyti, Italijoje man aiškiau negu Vokietijoje. Jo, nes manau, ten stipriausia komanda yra pirma, o Vokietijoje vis dar pagal tą ilgalaikį susiformavusi naratyvą. Bet visur gali būti duobelių. Taip, tas pats, pavyzdžiui, Arsenalas, nu, jis gerai žaidžia visą sezoną, bet kažkas nutiko, 2 savaitės, 2 pralaimėjimai ir žiūrėk, ten 6 taškai, nu, labai skauda. Tai... Ja. Nu, aš galvoju, kad turbūt tik Ispanijoje aš pakankamai ramus esu dėl ko, kad Realas įsirašys spūdinę dar vieną. Tai ką, vyručiai, daugiau nei 20 milijonų eurų pasisavinimų įtariamas buvęs Baltkapos fondo partneris Šarūnas Stepukonis yra sulaikytas. Lietuvos teisėsauga jį jau apklausė, patvirtino 15 min šaltiniai. Tai baigiam kriminalinėm naujienom. Taip, tai va. 15 min žiniomis vyras, kurį laiką buvo Ukrainoje, bet sugrįžo namo. Šaras, su kuo sveikiname mūsų visus. Dabar naujas puslapis verčiamas, Netflixo scenaristai, režisieriai akilai seka visą šitą istoriją, aš tuo net nebejoju. Panašu, kad tiek, ar ne, vyručiai? Labai ilgai šiandien įkalėm, nu, bet toks gyvenimas. Karolis Dudėnas, Aurimas Tamlionis, Marius Bagdonas ir aš, Mantas Krasnickas. Linkim jums gražios dienos, gražios savaitės ir iki kitos. Olibet lažybos. Lošimo automatai, ruletė, stalo lošimai, Olibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.